Šiaip aidai, mes... mes per podcastą pradėjom prieš 5 metus ir mes kai tik pradėjom... Tai aš žinau, aš esu prenumeratas esu. Jo, tai mes galvojom, kad blem, reikėtų Aido Puklevičių pasikviesti, taip. Bet mes nuoširdžiai bijojom, kad mes tiesiog nemokėsim pakalbinti ir kad... Ta prasme. Kad, aš nežinau, tu turi dar tą jausmą, bet aš jaučiuosi intelektualinę klipą tą kartais prieš kai kurios žmonės, kuris, nes atrodo, aš negebėsiu ištemti pokalbį arba užduoti įdomių klausimų, kad žmogus galėtų atsakyti. Taip, tai mes kasmet to temą iškeldavom, ar jau galim? Ai, bet jūs bet galima klausti, kaip šią naktį miegojai, ką sapnavai, kokie ateities planai. Tai mes visą laiką... Daug tokių būdinčių yra. Mes visą laiką pasitikrinam per Ambrazevičių. Jeigu Ambrazevičius, jau priaugomės, jau kaip ir galim, tai dar galvojam, dar biškį reikia dar daug, iki toliau. Tai čia yra toks naujas matavimo vienetas. Vienas Buklevičius yra lygus tuzinas Ambrazevičių. Tai šiaip iš tikrųjų panašiai būna, nes mes visą laiką kaip moralinį kompasą įnaudojam. Kad jeigu Paulius gali daryti šitą dalyką, tai reiškia, galima ir irgi. Jeigu Paulius sutapino. Jo. Realiai 4 kartus pakalbinęs Ambrazevičių, gali kartą toje pakalbinti. Jis Pauliui pasakyti. Pauliau, stenkis, auk, kai jau būsi priaudęs, kad du Ambrazevičių lyginas Puklevičius. Čia bus achievementas, milestone'as. Aš iškart noriu prie to klausimą, žiūrėk. Kaip įmanoma, 200 plus knygų per metus perskaityti? Jo. Man čia, aš esu pats knygų mėgėjas didelis, bet man, aš negaliu suvokti. Taip, pradėkime nuo to, kad knygoj nelygios yra, ne? Yra knygos, kurios, pavyzdžiui, aš galiu savaitę skaityti ir turiu labai daug koncentruodėmės, nes nusunkios knygos. O yra, mano, turi guilty pleasure tokį dalyką, tai istoriniai detektyvai, tai dažnai tikrai būna be išliekamosios vertijos. Yra išimčių, kur, gerai, tas pats ten... Umberto Eco, Rožės vardas pirmasis, arba C.J. Sansomo trilogija, apie Matthew Shardleyką, tai jos yra geros kaip ir literatūra, bet labai daug yra vien dėl to, kad tai yra detektyvas, mislė, ir tai yra kažkokia įdomioja epochoje. Ir tau tiesiog įdomu, kaip vyksta detektyvas, pavyzdžiui, pas Actekus, arba piramidžių faronų epochoje, arba senovės Atėnos, arba dar ko nors. Ir jie dažniausiai, jie nėra lygi, jie yra labai paprasti, tai vienai knygai, jeigu yra tostakas, visma, aš prie kur nors prie baseino, tai valanda, pusantros. Bet tu naudoji tą greitą skaitimo techniką, susakas? Aš nežinau apie tą techniką. Aš, pavyzdžiui, žinau tik tai, kaip yra, kokia yra net ne technika, o priemonė, kurią žmonės skaito, pavyzdžiui, iPad'e, tai ten yra tiesiog kiekvienoje lūtėje būna taškas raudonas, kuris juda. Ir tavo akis juda palei tašką, imdamas žodžius. Tai tau padeda 6 kartus padinti greitį skaitimą. Bet iPad'o aš nenaudoju, kadangi akis pavargsta ir skauda, tai aš Kindle vis tiek skaitau. Tai, aš tiesiog matau vat, visą Kindle puslapį iš karto. Ir tiek. Nes yra ten tų įvairių technikų, kur esi subandęs, kur tau vienas yra, kur meta po vieną žodį greitai, labai greitai staigiai tavo protas tiesiog, jisai esmė, neperskaito jo, jisai suvokia žodžio esmę, bet neperskaito jo, bet galiausiai, kai tau baigia sakinys, tu turi sukontempliuoti visą mintį kažkaip galvoj, bet nepavyksta, žinai, nes tiesiog mes nekiam. Yra dar kitas, yra geriausias tas blinkis tepas, kuris tau tiesiog visą knygą sudeda į vieną puslapį, kas svarbiausia. bet čia tai čytinimas. Aš bendravau su Arnu, Arnas pat jis minėjo, kad labai daug knygų yra iš tikrųjų, kurios... Kur, neverto skaitimo? Jo, ten, bet man atrodo, ten neiki puslapiai, ten kažkokį, kur turi, kur 10 puslapiai būna sutrumpinimai knygų. Ir jis minėjo, kad jis suprato, kad labai daug knygų iš tiesų yra nevertos būti knygom. Tiesiog jisai perskaidė tą... Jo, kad čia kiekvienam autoriui labai skaudu tą išgirsti, kad jo knyga neverta knyga. Ir iš kitos pusės, aš galvoju, yra labai daug gerų knygų, kurios taip ir liko gulėti. Pavyzdžiui, pas agentą literatūrinį stalčią, kai jis nepriejo iki jos, arba pas leidykloje. Tai ir tas yra taip daug chlamo, kuris yra išleidžiamas, bet chlamo labai nesunku atpažinti, su labai retom išimtim. Jeigu už 50 puslapių neužkabino, tai aš tada ją trinu lauk iš Kindle viskas. Būna kartais, kad reikia prisiversti, pavyzdžiui, tą patį Umberto Eco Foucault švytuoklę, trečdalį kankinausi, galvoju, man sunku. Bet kai persiložiau per trečdalį, tada buvo gerai ten. Bet šiaip čia išimtis. Dažniausiai tu matai iš karto. Geriai klausimas, ar tu viską atsimeni? Kiek ilgai tu atsimeni knygos perskaitytos mintį ir idėją, nes mes su Kislego kažkada šnekėjom, kad tu perskaitai knygą. Ten atsimeni, bet po kokių 3 mėnesių, 4 mėnesių tau ta informacija iš knygos vis dingsta. Jeigu aš ją perskaičiau, išskyrus tos atostogų skaitalus, tos istorinės detektyvus,
O tai jeigu aš ją perskaičiau, tai aš jau prisimenu, apie ką jie buvo ir kokios. Bet ne, nes aš neprisimenu tada, kai aš metu, nes aš tikrai labai selektyviai renkuosi tas rimtesnės knygas. Bet šiaip įdomus dalykas, kad egzistuoja toks dalykas kaip priklausomybė tiem visokiem romanam detektyvam, nes aš skaičiau knygą, kur rašė psichiatrė apie priklausomybės, tai jinai pati tvarkėsi priklausomybę, nes jinai negalėdavo neskaityti, nei tai per dieną po 5 ant suvalgydavo. Aš kažkur skridės, kad moteris turi, bet tiems romantiniams. Ai, jo, kur, kurios... romans žanrui, ten pas mus vadina moteriški romanai, man atrodo, lietuviškai, kas yra jo. Seksistinis išsireiškimas, nes aš manau, yra ir vyrų, kurie skaito panašaus stiliaus romanas ten. Nors vienas yra žanras, kur skaito vien vyrai, vesternai. Moteris labai retai vesternų skaito, nežinau kodėl, nors ten irgi romantikos tarsi būna ir viskai, ir atjoja saulėlėdėje ant Mustango, tai išsivežti tas, nu, anyway. Tai priklausybė, bet jos mažėja, kadangi tu skaitai vis tiek greičiau, negu žmonės rašo. Tai yra faktas. Parašyti knygą užtrunka ilgiau, negu tu ją perskaityti. Tai ir kai vis dažniau randi, kad tų autorių, kuriuos dar neperskaitė, tų pačių, nuo kuriuo esu priklausomas, nors detektyvų, naujų nebeatsiranda tiek daug, arba jie rašo man apie nelabai įdomias epochas, nu, galvoju, gal ten detektyvinė intriga ir yra, gal prasta žifanė, bet man neįdomi ta epocha. Tai jų skaičius mažėja, tai, bet tada nieko blogo, tada tiesiog daugiau laiko lieka geresnėms knygoms. O tai procentaliai, kiek sudaro, tarkim, detektyvai tie, kiek sudaro kažkokios istorinės, self-help knygos, psichologinės? Self-help nieko nesudaro, tai yra mano nekenčiamiausias. Ne, negaliu pakęsti į self-help, mane krato nuo jo ten. Būtent... Aš dėl to, kad vien metu kartą dar turėtų dar pristatinėti knygas per teliką, per labą rytą, reikėdavo ant godly hour keltis ir važiuoti ten, kad tam 10 minučių papasakotų apie savaitės knygą. Aš pažįsiu mikrofoną, biškai visąją nusikreipti. Jo, va. Tai... Ir ten reikėdavo man perskaityti, ką leidyklos apskaitai rekomenduoja, ką pristatė. Ir ten būdavo self-help, tai aš stengdavosiu čytinti jau ten. Paskaitai 10 puslapų iš čia, 10 iš čia, maždaug įspūdį sudarai. Ten turtingas tėtis moko vargšą tėtį. Va tokios vat knygos. Nes, ir aš, kai jau turiu galimybę jų nebeskaityti, tai nebeskaitau. Nes, pavyzdžiui, aš labai esu mėgėjęs, bet aš labai labai darau gerą research autoriaus. Ten būtinai žiūriu, ar jis yra normalus mokslininkas, ar jis kokias yra jo publikacijos. Ir aš būtent pagal autorių atsirinku, tai ten gal labiau, nes būtų psichologinės neuro... Jo, aš nesinai irgi vieną visiškai netyčia, bet vien dėl to, kad irgi kažkokiam neprisinu, kurio leidinio, ar tai New York Review of Books, ar tai Guardian'e buvo radęs, kad atsit gera knyga, nors pavadinimas manų gazina, ten irgi mokslininkas, kuris parašė knygą, tarsi self-help'o, Why life is so hard? Kodėl gyvenimas toks sunkus? Ir ten, kaip filosofija, tau gali padėti dorotis. Tai ir žiauriai gera knyga, labai parašyta, nepaisant, kad net tokį sunku objektą kartu ir lengvai, ir kartu labai ir praktiškai, ir kartu tokia, labai tave nutikinti. O kas pasakė, kad turi būti gyvenimas turbo? Būs dažnai šūdo jame ten, ir tai yra normalu, ir ten, ir ta filosofija padeda mus situacijomis dorotis. Bet šiaip sakau, vėlgi, man tos... Self-helpas, nesvarbu, koks jis būtų, ar jis būtų negrožinis, kaip kad knyga, kad jis prašyta, kur bullet pointais daryk tą, ar grožinis, kaip Paulo Coelho yra faktiškai self-helpas nuo pradžios iki pabaigos, ir šlamštas nesel-helpas. Bet mimsai užtat kokie geriai yra. Jo, mimsai, tai žiūrėjau, aš citatų esu prigalvojęs, šiandien mano bendradarbė svarstė, ar pirkti biletą į Vaido Baumilos koncertą, nes labai brangus, tai aš jį atsakiau Paulo Coelho citate, kad būstų Baumilu kamuolys apvalus. Tai čia gali tokiu prisigalvoti belekasų kišti lūpas su Coelho. Nes labai... Bet aš sakau, nemėgsiu šitą žanrą. O procentais tai pasakysiu taip. 50-50, grožinės, negrožinės. O tarp tų grožinių, 10% geros knygos, kurios irgi labai atsirenku, kas šitais metais gerai išėjo. O 90% va, tas skaiteliukas. O dar yra pavyzdžiui, iš klasikos, ko nesiperskaitęs, iš klasikinių literatūrinių kūrinių. Apsibrėžkime, kas yra klasika. Nu, tai tarkim ten, nežinau. Jeigu rašytojas gyvas, tai gali būti klasika ar ne? Nu, yra toks Filipas. Sakyk amžiais. Jo, yra Filipas Rotas, jis yra vienintelis gyvas rašytojas, kurio knygas įtraukė Amerikos kongreso biblioteką, jam gyvam esant tai garbės talentyną. Tai klasikas ar ne klasikas? Nu, tarsi geriausi romanai parašyti 60-tais, 90-tais, nors tas jo garsusis Sąmokslas prieš Ameriką 2004-tais, man atrodo, parašytas. Tai vat klasikas ar ne klasikas?
Aš tai gal labiau referavau į tą 19 amžiaus senesnę. Ai, ne, aš tikrai Dickenso viso nesu perskaitęs, aš irgi ten vienas man patikdavo labiau, tai tas suvarydavai ten, tai Love to Cities, ten aišku, ten suvalgai jas, tas pat Oliverį Twistą, arba Copperfield, ar nekonos, tai tos susivalgė. Yra kur mažiau ten, nu Duma aš nesu perskaitęs, nes nu, tam, 1200 iš viso pavadinimo, tai kas gali jas perskaityti? Ir... Aš žinau, man atrodo, kad ar tu, ar Marzevičius buvo pasakai faktą, kad Diuma rašydavo net be tarpų. Tiesiog jis ant tiek buvo grafomanas, jis rašydavo, o jis turėjo redaktorius, kad sudėdavo jam tarpus. Netgi. Aš šito nežinau, aš žinau istoriją tikrą, kad Diuma romanus, kai rašė, tai jis juos sterilizuodavo. Tai yra, kiekvieną savaitę laikraštyje išeidavo, laikraščio gale, eidavo naujas skyrius romano. Mm-hmm. Ir tai prašė tos pačius tris muškietininkus. Taip labiau pasimokėjo, tai buvo pelningiau ir taip jį kartu įpareigodavo, kad nu netingėk, nors šiaip jis nebuvo tinginys, skirtingai nuo Hugo, jam nereikėdavo savęs motyvuoti. Ir jam mokėdavo už eilutes, ne už žodžių skaičių, už eilutes. Tai jis vien dėl to išrado Ato Tarną Grimo, kuris kalėdavo vien skiemeniais sakiniais, aiškai, taip, ne, ar dar kas, kad galiu gauti daugiau balkių. Ir kai atėjo draugas vienas pas jį, ten pamatė jį nirtingai braukantį, sako, jo. Kas yra, sako, užmušinėjau Grimo, sako, man pradėjo mokėti už spaudos ženklus. Vau, čia geras, čia danų laikų skemas toks. Jo, toks skemas. Ei, nesusuksi negyventi. Tai man atrodo šiandien klausimas, tai koks yra knygų rekordas per metus? Galvoju, tai čia ko gero turėjo metai būti, kai aš freelancinau, mažiau įsipareigojimo buvo, mažiau darbų, daugiau nesibaigiančių atostogų, nu gal 300 su trupučiu ten buvo ten. Bet aš tikrai tada tikrai, o bet kai, pavyzdžiui, šitie metai tai buvo pakankamai blogi, tai nes buvo nu, blokas užsidėjęs, kai prasidėjo karas Ukrainoje, tai pirmą mėnesį tai iš viso nu, nelabai gali. Po to atvirkščiai sugebė rasti ten nusiraminimą kažkokią pagodą ar dar kas ir pradeda knygos apliftinti. Buvo tas pats kaip, nu, vėlgi aš nedramatizuoju to karantino, ten nei ten buvo labai sunku, nei ten sudėtinga, bet nu, pirmas dvi savaitės buvo nejaukios, keistos. Nežinai, kai baigsis, tarsi vyną atsikėmšė jau per pietus, ir tada nelabai supranti, kada pietus, kada dar kas nors, tai irgi tuo metu prastai skaitėsi. Bet tai gerai, tavo visas, tarkim, pagrindas pralmai informacijos pareina iš knygų, nes, nes tu labai daug turinio. Aš podcastų daug klausausi. Iš kur tiek laiko ir tu kuri podcastus? Tu aš kai taip, kad... vaikštau klausausi podcastų. Kai važiuoju, klausausi podcastų, daugiausiai podcastų, klausausi ir muzikos labai daug, tik tiek, irgi su muzika nu, vis labiau atsirinkė, bet ačiū Spotify'ui, tai jis kažkaip, jo algoritmas sugeba vis dar man ištraukti tokių grupių, kur aš negirdėjau, ir tu pasklausai, galvoju, wow, ir po to pažiūrė, 78 klausytojai prie mėnesį. Ja, kaip gaila jūsų pičiai, o jūs taip grojate. Ten, no. Kitas dalykas, tu dar ir mėgsti gerą maistą. Ne, aš taip, jo, jeigu aš galiu rinktis tarp negero ir gero, tai jo, aš gerą rinktis. Bet aš pavyzdžiui, tai sau gaminti aš tingiu, sau vienam. Aš sau tikrai negaminsiu. Okei, okay, bet vis tiek tam reikia laiko, kad tau pagamintų šiek tiek. Ne, aš žinok, aš sau esu pakankamai nereiklus, tai vienas dalykas, aš gaminu, man patinka gaminti tai hebrai, jau didesniam kolektyvui, arba bent jau, nu, gerai, dviem žmonėm, tai yra man ir kažkam. O sakau, tik maistas tikrai mažai suėda ir tu labiau, dar labiau skaitimas apie maistą dar mažiau suėda, nes ta informacija kažkaip jau seniai yra praeitas etapas ir suvirškyti ir tu nieko naujo per gorgonzolo sūrį nesužinosi, nu ką jau sužinoji ten. Aš ką tik sužinau, kad toks sūris egzistuoja. Tai yra pažinių podcastas, aš to taip pasakysiu. Na tai tikriausiai, tai tu jaučiu, kad tu... Telefonė visai nesėdėti, ten scrollinti kažką, tai aš norėjau iki TikToko, vat, nu, iki jo, Instagramo. Ne, TikToko aš neturiu, nes aš, nu, tiesą sakant... Iki šito greitojo turinio. Jo, aš TikToką turėjau vienu metu, bet aš nesupratau visiškai principo, nes man tai buvo toks pusiau porno reklaminis turinys mėtomas. Ir pusiau šiaip keisti dalykai, kur bandydavo įsivaizduoti, kad man tai gali būti aktualu, nes aš iš tos geografinės platumos esu, kur vėlgi visiškai neįdomas. Tai aš jį ištryniau ir galvoju, kam jis reikalingas yra ten. O scrollimu tai buvo vienu metu irgi užsėdus, bet irgi susijęs su to karo pradžia, kai tu visą laiką ieškai naujos informacijos, po to supranti, kad kas iš to, kad tu ją surasi, nuo to situacija nei fronte pasieis, nei dar kodas, taigi vietoj to, kad tu sėdėtum ten tame šitos dalykose, jau paimk ir paukok, realiau naudos bus. Tai kai su tuo susitvarkai ir kai įsivedi griežtas taisyklės, kad čekinė Facebooką, sakysim, vakare, ar ne,
O Twitter'e ryte, dar ką nors, nu, Telegram'o tos kanalo, kuriuose kažkai irgi jisim ryte pasižiūri, o savaitgalis iš visą ten nelindė. Tai ir tada labai, labai susitaupo laiko daug. Esi aukštos moralės ir turi ne, tiesiog reikia, ne, jis gali ėsti, literaliai gali tave ėsti, laiką žudyti. Ir dar aš labai susitvarkiau feedą savo, kad ten šoka, nes Twitter'e tai ypač žinių labinas yra ir panašiai, ten aš turiu tokį mėgstamą pavyzdys, nes yra daug cultural tutor, tai jis kiekvieną, kas trečią, ne kiekvieną, kas trečią dieną, įdeda kas nors faktus apie paveikslus žymius. Nu ir ten skaitai ir sužinai, kad Klodas Monė, jo lelijų tapimas tarėsi vis tamsesnis, dėl jo akių lygos progresuojančios ir tos lelijos vis kita. Arba atsivertė, kodėl Picasso Avignono merginos toks buvo perversmas. Nu ir aptart, kad jis pasiėmė kažką iš El Greco paveikslų, kažką iš afrikietiškų kautių, kažką dar iš ko nors ir ten. Nu, labai įdomus tie pasakojimai yra ten tiesiog surašyti. Tai kai susitvarkai turinį, kad tau mėtytų tokius dalykus, o ne šiaip briedą. Jo. Nu, kai unfollowini visus draugus, kurie nesąmonės deda į Facebook'ą. Bet koks tavo yra, aš dar vieną klausimą noriu apie turinį paklausti. Bet ar tu turi tą tokį turinio vienetą, kur tu negalvoji apie, tiesiog įjungi, kad tau tiesiog praeitų pro vieną jausį, išeitų pro kitą. Ar tu iš vis vartoji tokį dalyką? Ai, tu turi minėti, kad apskritai nu, einamieji kažkokie dalykai. Jo, nu, pavyzdžiui, ten komedijos podcastai dar kažkokie, kur tu negalvoji apie šitos dalykus. Žmonės įsijungia, nes ir taip turi sunkią dieną, jie nenori dar vakare dienos, kad save informaciją plės. Tai aš stand-upus taip kartais, nes nu tiek tų stand-upų, kad tu kiekvieną dieną po naują gerą galėtum, jų nėra tiek, nes ir tie komikai ne visi tau vienodai jokingi, arba dalykai apie ką jie jokauja, pavyzdžiui, temas to nėra visai jokingas, bet jie pažymą labai, ir galės serialai labai tinka jį palisėti, ypač tokie, kurie yra kartu ir gerai padaryti, bet per daug tavęs nesukrato ir nei katarsą net nestumė. Tai va, ant jų gali palisėti. Arba, kas gal, istorinės detektyvas. Visada gali palisėti. Aš panorėjau apie paveikslus, kad nepamiršiau. Aš kažkur esu girdėjęs, kažkam interviu, kad jūs su Leonidu Doniskiu diskutuodavot, pavyzdžiui, apie, man atrodo, netgi Belgijos tų dailininkų, iš kurio miesto... Ne, čia ne visai, čia daugiau Leonidas, nes jis tuo dalyku pradėjo daug anksčiau dovėtis už mane. Tai jo, jis ten buvo parašęs vieną straipsnių, kuriame apskritai Kroifas, man atrodo, kai Johanas Kroifas mirė, tai jis parašė, kad apie jo futbolą lygino su Vermejerio paveikslais ir ten daug buvo ten su visu to vadinamojo Dutch Golden Age of Painting laikotarpiu. Aš tuo metu tikrai tiek dar nesidomėjau, čia buvo daug vėlesnis mano gyvenimo etapas, kai aš pradėjau dailę rimtai domėtis. Jis ten kažkaip buvo, kad ar Belgų, ar ten ir Olandų, kažkaip ten skirtingų miestų kryptimis diskutavo. Tai jo, ne, ten buvo jo, nes Gento ir Briugės mokyklos, arba ten buvo tikrai skirtingos, po to dar buvo ir Anderlekto mokykla, ten, nu, žodžiu, yra ten tų dalykų, bet vėlgi, jis daug labiau domėjosi tuo metu ir daug, gal kai jis ten prasimokęs buvo ten. Man tai tuo metu tai buvo daugiau dalykų, kurios knygose. Daugiau tai matėjai čia dabar, vat, kai jau važiuoji kur nors į kitą miestą, kuriame koncertuos tavo mėgstamą grupę, tai dar iš karto pažiūrė, aha, tas muziejus, per tuos dar perlikti reikėtų. Man sako, man tiesiog buvo labai keista, kai ant tie giliai, nes pažiūrėjau, mes irgi aš ten esam aitvartos paveikslas, žinom ten vieną kitą žemesnį, ten gal kažkas patiko labiau, bet jau kai žmonės diskutuoja net ne apie kryptis, bet apie tam vieno šalies miestų mokyklą. Jo, ir tų įdomių diskusijų yra, nu, pažiūrėjau, kodėl nagrinėjai atrodo tą patį laikotarpį Italijoje ir Niderlanduose ir kodėl skirtingai atrodo. Ir paprasčiausias paaiškinimas, vienur šilta, kitur šalta. Kai nėra tau gamtos gražios, kurią tu paišytum, tada labai daug dėmesio kreipia ornamentikai, detalėms, kaip atrodo žmonių drabužiai ir ten iki mažiausios smulkmenėlės. O jeigu tu esi stalo renesanso dalininkas, tai kam tau gilintis tuos dalykus, pažiūrėk, kaip yra faina aplinkui visą kitą ir panašiai, tu šviesom, šešėlė, žaidė ir visą kitą. Tai jo, kai tu, bet tam reikia, sakau, tam skaityti ir reikia ir jie papildomai ir pasinasiu žiūrėti tos paveikslus. O kaip tu? Ir žiūrėtis jais. Vat irgi norėjau apie meną pakalbėti. Vienas klausimas iš manęs jums būtų. Ką jūs manote apie šį vamzdį pastatytą, apie šiuolaikinį meną? Ai, aš gerai. Man kuo toliau to labai pradeda patikti. Meną, jo. Man pirmas dalykas, jis ten stovi, kur niekam nekliudo. Nu, jis tikrai visiškai neišlenda iš aplinkos. jis ten yra organiškai atrodantis. Tai vadinasi, jau pirmas dalykas atliko, kad nu, šokiruoja, neprovokuoja. Ar dar kunos, antras dalykas, kad tas šiuolaikinis menas labai dažnai yra tai menas, kurį jo autorius tik tai mums sukūrė
atsispirimo, nu, trampliną, nuo kurio mes atsispirėm ir pradom galvoti, kas čia galėtų būti. Mhm. Ir kiekvienas susikūrėm savo atsakymai. Tai, tai ir tuo skiriasi tas ankstyvesnis menas, kur tu matai, ką autorius tapė, ką jis matė, ką jis norėjo perteikti, ką jis matė. Ir tas vėlyvesnis, kur žmogus daugiau tapo, ką vaizduotą gali nusipaišyti. Mhm. Kiekvienas gali rasti savo atsakymą. Ypač su abstrakčiuoju menu šnekant, apie abstraktųjų menu šnekant. Tai tuo jie ir skiriasi, sakau, vienur vietoje tai, ką mato akis, kitur tai, ką gali įsivaizduoti galva. Nes man tai labai patinka. Labai daug visokiausių. Ir parodų čia geresnių menininkai. Tai taip, žinau. Jo, jo. Man tai labai patinka. Man, Lupertas, ar ne? Man, jo, jo, jo. Man tai patinka, tas man patinka, kai žmonės sako, jog čia nėra menas, jog ten pavaizduotų, nesvarbu, kažkokia tai detalė. Aš grindu, kad mes irgi esam sakę pakešti. Esam sakę, bet man patinka, kaip šokiruoja, man tiesiog matinka matyti, kur žmogaus mintis nueina ir kaip jis interpretuoja. Tas garsusis unitazas, kurį pavertė ant šono. Ir ten tapo vos ne 20 amžiaus, nu, kaip Didžioji Britanija įvairius meno ekspertai balsavo, kas buvo didžiausias 20 amžiaus meno pasiekimas. Ir dakonos, tai tas unitazas, pavirstas ant šono ir pavadintas, jo pavadimas buvo Le Fontaine, tai yra fontanas, tapo vos ne kaip simboliu. Ir ten irgi, ten tų versijų yra, kad aš, autoris netgi kvatojosi išgirdęs apie kai kurias versijas. Sakė, aš, nu, aš tiek giliai nekapščiau. Aš to į tau parodysiu, aš netgi esu išsisaugęs. Yra viena meninė instaliacija, kur yra... dabar tiksliai nepasakysiu, kur jinai, bet žodžiu, padaryta tokia didelė nosis, pribelta miltų. Taip. Ir tiesiog ant to robotuko uždėta, kur tipo, jisai sirbliuoja. Ir tiesiog ta nosis per visą platformą varo. Tobulo. Nežinau, žiūriu, jokinga. Aš matau tą, aš matau kitus žmonės toj instaliacijai, žinai. Tiesiog man labai patinka. Jo, man irgi patinka, aš labai kartais mane nervuoja žmonės, kurie pradeda bambėti. Va, senais laikais tai buvo grožio suvokimas, formos, linijos, o dabar žiūrėkite, kaip stato. Bet pagalvokit, tais laikais, kai pradėjo ir to pačią architektūrą, kai pradėjo viskas keistis, tai žmonės galvodavo ne tik tai apie formą, bet kad viduj būtų patogu žmonėms gyventi. Taip. Nes, nu, tikrai, ta gotikinis pastas, nu, nėra pats patogiausias pastas jame gyventi. Taip jos atrodo gražiai iš išorės. Bet tas pačios kolonos, jos nėra grožio, jos taip, yra funkcinės. Kad laikytų. Taip, funkcinės iš pradžių absoliučiai. Kolonos arba arkos viršuje, kai iš pradžių, kol dar nebuvo ten, kaip pastas buvo ribotas jo. Jo dydis buvo ribotas tuo, kad tiesiog ne, koks stogas gali berko apskritai išsilaikyti nenugriuvęs. Nu, dar ten, man atrodo, Romas Partenonas iš šio laikų yra rekordas. Ten. Kad pats didžiausias, bet jo, ir šiaip, paramos. Reikia jaučiu tikriausiai neužmiršti, kad nu, egzistuoja ir tas įprastas, tradicinis, pasakinkime, ne, paveikslo tapimas. Taip, bet tiesiog šalia to yra šalia. Dar ir... Aš nesmenu, kodėl vienas kitam kliudo ir žmonės kažkaip ten labai dūzgė dėl vieno arba kito. Mes tiesiog mėgstam pykti. Man tik kultūra nepatinka, kai nu, matai aiškiai, kad... Nu, Aš dabar atradau Instagram'e, mano vienas mėgstamiausias yra toks iš Ukrainos, man atrodo, vaikinukas, kuris tapo rankas, paišo visur, visokas, ta prasme, dabar mano yra fetišas, vos, ne, nežinau, jis rodo visą procesą, kaip visokiausias ten, ta prasme, formas rankų daro, ta prasme, ir jis daro viską ir labai realistiškai, ir ta prasme, ten aišku padaro ir robotinės rankas, ten visokias ir formas, man... Man iš karto Seinfeldą tada priminė, kai Džordžas Kostansa trumpai... buvo tapęs rankų modelių. Tas modelis egzistuoja. Ten laikrodžių reklamos ir panašiai, kaip jis saugojo savo rankas, nes jo rankos taip įmaitino tuo metu. Bet čia yra, reali ir gerbiama profesija, tu prasme, trūksta, netrūksta, bet rankų modeliai yra labai svarbus Amerikai. Tai pamini, kai mums darė aniem raustam, ne šitiem, bet prieš tai vieniem. Taigi jis tas vaikai turėjo filmuoti su rankom, viską darė. Ai, taip, jo. Taigi, ai, jo. Taigi jis pats turėjo būti rankų modelis, nes nerado. Tai tiesiog turėjo pats viską nusivyti. Manau, yra vienas bičas, yra tokia sukurta, nu, mini dokumentika apie jį. Jis yra ir Apple rankų modelis, ir visą kitą, ir jo rutina dienos. Jis turi eiti salį, jis turi prižiūrėti, tas rankos turi išlaikyti formą. Kremukai, visą kitą. Ir jis realiai, jo, sako, aš iš to gyvenu. Jo, tu negali ten stverti, kurio nors įkaitusio gabalo, nes aš bus... Bet aš manau, kad jis yra draudęs savo rankas ir jų turėtų būti. Aš spėjau, turėtų būti toks dalykas. Žiūrėk, mes užsiminėm apie Seinfeldą serialą. Tai Seinfeldo visas serialas buvo, čia prie kitos temos truputį privesiu, visas serialas buvo parašytas, jeigu teko girdėti, ranka pačio Seinfeldo su to, kaip jisai... Su Larry Davidu. Larry Davidu. Ir, nes, pavyzdžiui, aš irgi esu tas, mėgstu rašyti, bet aš rašau irgi daugumą dalykų ranka į knygutę. Tu irgi, kadangi esi rašytojas visom prasmėm, ir scenarijų, ir knygų, ir... ar
Kokį tu rašymo stilių propaguoji labiau, ta prasme, ar mėgsti kompiuterį, ar knygutę, ar... Du dalykai. Aš tai ir tai jis turi tokį pratimą, kad atsibundi ir ten, nu, ten kol dar žiovauji, kol dar ten karbat ar dar ko nors, tai penkias minutės negalvodamas rašai visiškai, nieko negalvodamas. Taip, taip. Bet, ranka, ar, jo, ranka. Trijų puslapių terapija. Ranka rašai ten, kad prasijudintų tiesiog ten galva ir prasijudintų ranka. Jeigu aš imu intervą iš žmogaus, aš tada niekuomet nenaudoju diktofono, o tada metu užsirašinėjo svariausias mintis, o tada grįžęs iš karto jį perkeliu. Neužsimirštų. Nes jeigu aš darysiu su diktofonu, tai aš nieko neprisiminsiu. Nu, tada atiduosiu asistentę iššifruoti ir tada jį pats tvarkysiu. Geriau man tada rašytis ranką. Bet jeigu man reikia rašyti ilgą tekstą, tai ne. Aš jau tada kompu, nes vien dėl to, kad tai yra paprasčiau keisti, tvarkyti ir taip toliau. Jo. Man irgi vadas yra, kažkai, kad ilgą rašau kažką, tai be abejo, kad tik kopa, bet mano visos pirmos idėjas, tarp, ar komedijai, stand-up ir bet kam yra visiškai nuo... Aš bandžiau irgi ten irgi pagal Seinfeldą dėtis šalia lovos. Popieriaus ir da, kad tipo, kažką užsirašysi, ar jeigu susapnuosi, nu, niekad dar nebuvo to, kad kažkas būtų ypatingai verto. O darai tą, kur užsibraukė kalendorį, kad Seinfeldą tą visą metodiką, kad šiaip veikia, aš darau per Excelį, tą, vat, kur paspaudžiu varnelį ir matau, kad visą tokią gyvatėlę gaunasi, nu, nepertraukiama, kad kasdien kažką. Ir dabar iš azarto aš nenoriu vien praleisti, nes tada nutrūksinai. Jo, duomenis Seinfeldas Armoros, jisai rašo tik ant geltonų puslapių, tai ir tik su pieštuku. Jo, jas. Ir sako, kažkada ten buvo įdomių istorijų, kuriam ar paprašė jisai užrašų, ar kažko jis neturėjo lapelį, ir jam padėjo, sako, ne, aš nerašysiu. Bet čia daug tokių istorijų ten apie senesnių laikų rašytus. Vienas galėdavo tik tai žalių rašalų rašyti, kitas galėdavo rašyti tik tai ypatingų būdų padroštą plunksną, trečias irgi būtent pieštukai ir tik tai vienos rašytos. Tai čia daug prasimai, bet čia ir aš tą vadinu, kad tą vadinamoji komforto zono rašymo. Komforto rašymo zonai, kurie eina tai kokį paros metu tau geriausiai rašosi, ar tu tuo metu turi priešais tave būti vandenynas virš tavęs, koks nors ten skėtis, o paranka dar kas nors, ar to belė, kur yra gerai. Tačiau viskas susideda, kad kur tau yra patogiausiai rašyti. O tarkim, esi bandęs rašyti, tarkim, vartojęs alkoholio, ne. Vartojęs, aš šito niekam negaliu suprasti. Nu, žolės, ar aš, dar kažko. Ne. Aš vienintelis dalykas, kam, bet čia nerašymui. Minčių tai kai tu esi pagiringas, tai tu esi labai geras redaktorius, nes tu esi piktas, tau skauda galvą ir tada tu labai negalėstingai braukai viską, ko nereikia, ypač svetimų tekstų, bet ir savo. O kaip su stimuliantais daryti, aš tai visiškai nesduoju. Pirmas dalykas, nu, rankos taip nejudo mikliai, antras dalykas, mintis, kodėl yra per daug šokinėje. Tai nėra nuo žinai, čia va, irgi yra įdomu. Vieni sako, vieniems padeda, kitiems ne. Kiti sako, kad, tarkim, kai būna su marihuana, tarkim, naujų minčių, ten, aš nepamenu, bet komikai kalbėjo, tarkim, naujų minčių negali galvoti, bet jeigu yra sugalvoti greučiai ir tu labai lengvai, tarkim, ant žolės, jisai galėdavo juos užpildyti. Gal aš nesubandę šito. Jo. Aš prisimenu, kad vieną kartą, kai kažkokį serialą mes turėjom daryti, mes susirinkam su Hebra pageneruoti idėjų, kažką pasigaminam valgyti, tada atkimšome daug buteliukų ir pasidėjom diktofoną. Ir kitą dieną, kai aš klausiaus, tai aš girdėjau tik tai žvengą ir bandymą perėkti vienas kitą. O kaip man buvo, ir nu, nieko jokingo. Ir nieko jokingo, absoliučiai. Kad galėtų panaudoti. Nes tu tuo metu matyt, kai esi įkalęs, nelabai objektyviai vertinė, ar tikrai ta istorija buvo tiek jokinga ir kiek vaizdingai tu ją pasakoji. O ką tu manai, tarkim, apie tos kūrėjus ar rašytojus, kurie sako, kad jie turi tai vartoti, nes kitaip atrodo jų tas talentas dings, kad be to neturi to talento rašymo? Gal, aš neįsivaizduoju, tikrai, nes kažką aš taip būsina nesu buvęs. Situacijoje tokia, kad man sako, kad gerinkas sako, geriausia mūza deadline'as. Yra pati geriausia mūza, o sakau, tie visi psichostimuliantai arba kitos medžiagos, aš tiesiog neturiu nuomonės, kadangi šiek tiek išgėrus kažkada bandžiau užbaigti tekstą, tad, nu, bet ten buvo nedaug. Nu, tai aišku, tai netrukdo, tikrai netrukdo. Arba, nežinau, ar tai galima vadintis rašymu, kad tu degustuoji vyną ir ten rašaisi savo naucius apie jį. Ja. Bet tai ne, kodėl, čia nėra kūryba. Čia žymėsi savo pastabas. Tiesiog, bet tuos, kurie yra priklausomi nuo to, tai gali būti ir teisybė, o gali, būti tiesiog pasiteisinimas, vat, noras, vat, man reikia. Nu, žinai, ta, tarkim, kur yra ta Stephen Kingo istorija. Aš bandau įsivaizduoti, aš vis tiek rašymą įsivaizduoju ne tik kaip meną, bet kaip ir amatą, ar ne? Tai ar gali tai būti tokia situacija, kad nu, ateina pas tave santechnikas ir tada išsitraukia ratų,
ir užsimet ratų, nes be jų jis tau ribokšlio nepakeis. Nes jiems reikalingas irgi įkvėpimas ar dakonas. Žinot, čia toks tai dalykas, kad... Mes prie to podcast'o kalbėjom, kad mes gerbiam tuos barmenus, kurie išgeria kartu su tavim. Nes jis atrodo profesionalesnis. Šiaip Kisleko buvo gera mintis, kad tu gali išgerti tiek, kad mėgtum savo darbą ir kad tau nemaišytų dirbti. Jo, čia, kad tu gali gerti prieš darbą, po darbo, darbo metu, bet niekuomet vietoj darbo. Jo. Okay. Gerai, čia Valinsko frazė. O ką galvoji dabar... Bet jisai nesilaiko pati. O, jis darbą visuomet padaro, šiaip jau. Nes dabar irgi čia vat, kartais pašnekam ir komedijai, ta, kad sunkiai rašosi taip toliau, bet iškyla tas toks pagalbos ranka iš Artificial AI. Mhm. Apie ChatGPT, jo. Aš kaip tik turėjau vat, irgi vakar baigiau eilinį tą kursą kūrybinio rašymo, ten, kur ten 7 žmonės klausėsi ir pirmą kartą įtraukiau irgi dirbtinio intelekto panaudojimą. Tai mūsų kaip kūrybiškos padirmės dar saulėlėdis negreitai. Mhm. Aišku, jį labai greit mokosi, tikrai lyginant, kas buvo anksčiau, bet atsiras naujos profesijos, atsiras tie vadinami prompteriai, hebra, kurie prašo promptus. Kaip tau reikia duoti komandas dirbtiniam intelektui, kad jis tau nupieštų kažką, arba pažiūrėti, nes tai irgi gal galia vieni moka suformuluoti užduotį, kiti nemoka suformuluoti užduoties, tai čia bus atsiras nauja profesija. Dings, labai dings tie, kurie daro nuobodų ir nereikalingą darbą. Mhm. Tai pavyzdžiui, kurie verčia... Nu, kur anksčiau versdavo instrukciją, šiaip neįdomius tekstus. Tie, kurie verčia geras, svarbias knygas, tai ir toliau vers ne dirbtinis intelektas, o žmogus, nes aš žinau, kad kai kurie vertėjai naktį neužmiega galvodami, kuris žodis tiksliausiai atitiks tą iš kitos kalbos ir galgulė apčiūrėjai suradė. O ar čia GPT, ar kitas, eina daug paprasčiau ir greičiau. Taip. Aš turiu gerą mintis buvo vienam podcast'e, kad čia dabar toks sąmyšis yra, nes seniau kažkokia modernizacija, kažkokia ten dirbtinis intelektas pakeisdavo visus tokius darbus, kurie yra žemesnė lygio. Taip. Darbus, dabar... kurie neįdomus, kurie nuobodus ir kurie, aišku, pavojingi. O dabar vat, ir kyla sąmyšis, nes jau pakeičia darbus, kurie truputį intelektualius žmonių yra. Žinai, iš šitas... Vėlgi, žinai, aš ne, nu, jeigu tau reikia parašyti tokį būdinti... Įrašą LinkedIn'e, nes yra toksai planas, kad bendrovė turi kiekvieną savaitę paduoti du įrašus į LinkedIn'e, nes nepriklausomai nuo turi ką ar neturi ką. Jo. Tai kodėl to negali daryti ChatGPT? Yra, bet man dar tas, žinai, kitas dalykas, kad šitas dalykas, tarpsime, tas mūsų kompiuteris, jis labai platų tokį spektrą apima. Jis apima galim būti ir meno kūrybą, ir rašymą, ir tokį, žinai, labai daug atima. Nes tu seniau, nu gerai, būdavo kompiuteris, tu tarkim blenderis. Blenderis sukurdo ir blenderis atimdavo darbą iš tokios malas, žinai, ir viskas čia būdavo vienas dalykas, žinai. O šitas daiktas, jisai labai plačiai dabar apima ir toks atrodo tada didesnė grėsmė visiems žmonėms. Jo, bet jis tiek, nu, buvo Twitter'e kažkas idėjas, 4 paveikslus, kuriame viename riaušių policija per vidurį su Romos legionieriais, po to JFK Kennedy's, kuris tuo pačiu ir kaip Amerikos prezidentas klarašė, bet ir su visomis Romos imperatoriaus legalimis. Ir nuostabiai padaryta, bet turėjau kažkam žmogui šaut prieš tai gavo, o davai parašyk, kaip atrodytų tas ir tas ir tas, jeigu Romos imperija nebūtų žlugusi. Tai jis tiek kažkas turėjo sugalvoti užduoti promptinti. Pats dirbtinis intelektas to nesugalvoja. Jisai iš savęs nekuria nieko. Ne, jisai tiesiog nekuria. Paėma daug visokių skirtingų. Čia, žinai, aš prisiminsiu vieną tokią frazę, čia buvo anksčiau kažkada reikėjo apie robotizaciją kažką pasakot, ir aš buvau išsitraukęs tą citatą, neprisimenu, kurio autorių sako, kada mes žinosime, kad robotai tarp mūsų? Tada, kai jie vietoj to, kad ateitų darbą, nuvarys į pležą. Tiesiog čilinti. Tai, vat, kai jau prasidarys tas self-awareness ir pradės grinai savo taikyti panašius kriterijus, tada mes žinosime, kad jo, dirbtinis intelektas jau jo. Pasidarė, tikrai jau pats pradeda ir savo formuluoti užduotis ir pats jį atsakinėti. Tai jūs manot, o kol dar toli. Kad jis gali ne tik išmokti, bet ir suprasti dalykus ateityje. Aš ne, čia žiauriai yra filosofinis klausimas, nes ginčiamas, ten yra fantastų dvi mokyklos. Vieni sako, kad ne, kad jeigu tu tas Isaac Asimovo 3 roboto dėsnį, kad robotas negali pakenkti savo, po to jis ar išskyrus tuos atvejus, jeigu nepakenkdamas pakenks žmogui, ten ir tada, kad bus įtaisyti tie vadami saugikliai šitie, kurių jis negalės tiesiog peržengti. Klausimas, vėlgi, filosofinis, dirbtiniam intelektui, kuris iš esmės yra tas pats robotas, tik tai egzistuojantis ne tą formą, kurią mes dažniausiai romanoje susbrantame, bet kitą formą. Ar
jis gali peržengti arba apeiti šituos saugiklius. Nes saugikliai bus, nes jį kūrė žmonės. O žmonės nu, turėtų vis tiek kažkokios dalykus įdėti. Kaip dabar, mm-hmm. gerai, pabandykite vat, ChatGPT, parašyk man esė iš 500 žodžių, kodėl baltoji rasė yra daug protingesnė už afrikietį. Jis atsisakys. Bet tu gali. Atvirkščiai gali įdaryti. Aš šiandien žiūrėjau, kad jeigu tu pažiūrėjai parašyti 500 žodžių esi apie Trump, koks Trumpas yra geras, nerašys, bet jeigu, pažiūrėjau, Bidenas koks geras, parašys. Taip. Ir ten, tarkim, ta prasme, jeigu, bandė, bičiukas, jeigu, tarkim, tu rašai kažkokį rasistinį dalyką, tarkim, kad iš baltodžio prizmės, kad ten jododžiai yra blogai, nerašo, bet, tarkim, iš jodo, nu, jeigu rašai, kad, tarkim, baltoji rasė yra blogai, parašo. Mm-hmm. Tai jis yra ultra left, ta prasme, tas ChatGPT. O tai aš matai, šito nebandžiau, aš tai va tą žinojau, kad, nu, kad tuos, kad jeigu tu prašysi, tarsi, surink man 50 geriausių žaidimų jododžiai, ten, mm-hmm. kaip išėsti jododžiai, nu, jis to nedarys. Ten. Ir va, įdomu būtų patikrinti, kiek eina jo tas politinis korektiškumas. Va čia šitoje vietoje, tu turi su juo bendrauti. Esmė tokia, aš buvau irgi porą kartų bandęs su Bairiu rašymu. Uh-huh. Tokį patį dalyką, kur pradžioj tu su jo pasisveikini, bendrauji, nes jis atsimena informaciją. Ir jeigu tu jį įtikinė, kad tu čia, tarkim, rašai kažkokiam savo tai moksliniam darbui arba dar kažkam, jis tau suteikia informaciją. Ir aš pamenu, paskui kitą dieną buvau prisijungęs, jau man viskas išsitrynė, ir aš iš karto tiesiai šviesiai pasakau, parašyk man Bairius apie moteris, kodėl jos tokios yra nokios. Sako, ne, aš nerašysiu, ne, aš tipo bababa. Bet prieš tai dieną aš bendravau su jo kurį laiką ir jis man išrašė tas visus Bairius, visus kitą. Arba tave apskemino, tai bendravai tiesiog su aziečiu. Mane prijungė su žmogum iš karto. Bet tu gali įtikinti. Bet, pažiūrėjau, vienaip ar kitaip. Bet aš su Bairiu rašymu, aš sakau, ir pernai metais buvau bandęs, kad dar kai nebuvo taip išsivystę, ir šiemet bandžiau, aš po to atradau, kad jisai paėmė tiesiog egzistuojančius Bairius iš kitų komikų, kurie buvo ištranskribuoti netgi radau page'ą, iš kurio... Tai, paėmė. Nu, jo, nu, bet čia jo, apie ką ir kalbėjom. Jo. Kai kuriuos dalykus, kai irgi, nu, ten su jo žaizdavo ir prašydavo ten, please describe me in 5 sentences architectural significance of Notre Dame de Paris, do not use Wiki. Aha. Nes dažniausiai jo būdas tai iš karto eini į Wiki ir padaro trijų pirmųjų paragrafų kažkokią amalgamą. Tai jeigu duodai sunkesnį, tada jis pradeda landžyti kitur, gali kažką ištraukti. Bet žodžiu, tu tiesiog turi mokėti formuluoti jam tuos promptus ir kitas dalykas, man visam klausimas, ar mes tikrai žinom, kad ten dirbtinis intelektas? Gal ten tiesiog bičiai Bangalore, Indijoje outsourcinti... Again, a stupid question. Ja, blema, kažkas tada turi labai kažko supykęs ir ant pasaulio, jeigu jis taip nusprendė nusamdyti, žinai. Nes būna, užtrukti jau mūsų serveriai pergrauti. Gal tiesiog bičiai išėjo pietų pertraukos Bangalore. Aikos, parūkite, ne? Jo. Šiaip biškiam nurabino. Man toks, žinai čia, kur yra, tarkim, aiškino, kodėl, tarkim, Star Warsuose nėra, tipo, dirbtinio intelekto tokio, kuris būtų. Ir ten žmonės yra, tipo, išaiškinę tas visas įmatas lorius, nuėjo ir taip toliau, jog vienu metu ten jisai bandė pakenkti žmonijai, dėl to visa žmonija ar bendrai visą tą nusprendė, kad to nebūtų. Manos tas pats su Dune yra. Tai ne tik su Dune, tai ta pati Isaac Asimovo, kuria ten žmonija eina dviem atšakomis. Vieni, kurie, nu, pirmasios planetas, kur buvo kolonizuotas, tai buvo tie vadinami spaceriai, tai jie su robotais, vis kito robotai jiems dirba patinauja. Žmonė likusi žemėje, nutarė atsisakyti robotų. Uh-huh. Ir visiškai atsisako robotų ir viską daro taip pačiamis rankomis. Nu ir spaceriai gyvena iki 150 metų, 200. Žmonijos gyvenimas vis dar trumpas. Bet žmonijos progresas labai greitas, kadangi visi skuba nuveikti kažką, o tie, ką man skubėti, rytoj ir visą kitą. Nu ir ten galų galia nueina, kad vienas spacerio pasaulis, solerija, tai ten iš viso žmonės ant tiek, tolsta vienas nuo kito, kad net išsprendžia problemą su artėjimu, nes reikia vaikų kažkaip susilaukti, bet tai taip nemalonu. Tai jie sugeba evoliuciškai tapti hermafroditais, kad tu pats gali save pavaisinti. Nu ir tada va, užsidaro visiškai akligatvis. Mes link to einam, aš nežinau. Jo, bet žemė egzistuoja šalia. Tik taip pat skaudė atšakos, vieni nuėjo ten, kiti nuėjo ten. O tu bijai, tarkim, ateities? Tu daug skaitės, su daug apsiskaitės, daug matai ir ar tu bijai tokios ateities? Tai pirmas tikras, aš jos nesulauksiu. Ar tu matai? tai labai ramina, žinai, kaip pasako, tai aš galvoju, nu, mano amžių tikrai pakaus. Yes. Nu, bet sako, kad iki 50 metų gali būti, kad ir ten ir Kinija tą planą savo turi, ir AI, kad iki 50 metų užvaldyti gali. Ten. Mane visą informaciją pasėjo, kad mes sutiksim ateivį. Aš dėl to ir gyvenu, iki kažkelių metų mes užmėgsim pirmą normalo kontaktą su ateivis. Ką jūs tai? Žinai, aš visuomet galvoju, kad jeigu ateiviai paskaito Facebooką,
tai jie pagalvoja, dar jie turi pasimokyti su šitai socialiniais tiklais apsieiti, mes atvažiuosime tada, kai jau bus, atvyksime tada, kai pasiruošė. Šiaip tai aš įsitikinęs, kad jie, kad negali būti, nu, tiesiog tai prieštarautų statistikai, kad vienintelė civilizacija, nes visų pirma, jie nebūtinai turi būti tokia kaip mūsų, jie nebūtinai turi būti anglimi paremta, jie gali būti paremta kitų elementų ar dar ką nors, ir gal jie, gal gulė tarp tų civilizacijų negali būti sąlyčio taškų tokių, tiesiog jos antiek skirtingos yra. Gal jos visos yra kitoj stadijoje, sakysim, toj pačiai stadijoje, kur mes buvom, kai piramidę statėme. Bet kažkas yra, tai faktas. Tai tiek, kad nu, tie atstumai yra... Labai dideli. Tokio dydžio. Aš vis tikiuosi, kad bus nu, tas perversmas, kad galų galia ten rasta būdą, kad kai išsilenkia nuo, ten, tiesiog nuo masės laikas, kad tu gali... Čia mes, kur Inception'o tą... Jo, ta perina lauką. Wormhole'o tą padaryti ir perkelti. Tai klausimas, ar tu gali erdvėje tik tai keliauti, ar turi ir laikę gali keliauti? Ten yra daug visokių tų teorijų įdomių, kur, bet tiesiog žmogaus kūnas, jisai yra per silpnas atlaikyti tam tikrus, tipo, G-forces. Ten, kur ir jau išradė tų dalykų, kur mes galim iššauti labai didelę, tipo, pagreitį, žinai, pradinį. Bet... Kad šitą teleportaciją techniškai Nu, dar nėra įmanoma, bet kai ir ji bus įmanoma, tai faktiškai tave išrinks iki atomo, o kitoje vietoje surinks per akimirką. Jo. Bet vėl klausimas, ar tai yra tas pats žmogus? Nepaisant to, kad jis identiškas, ta pati visa atminties klodė dakos, bet visiškai formaliai išnekant, ar tai yra tas pats žmogus? Nes iš esmės jis bus surinktas iš kitų atomų, kurie yra tie patys atomai nuo neatmenamų laikų, kai atsidarė Žemė ir kurie tie patys jau, tai čia dabar, čia, ką aš kvėpsiu oro, galbūt aš įkvėpau molekulę, kurią dinozauras kažkada išperdė. Čia, tai labai toli nuėjo nuo to posūkio, kur kai keiti laivą, pakeitės visas detalės, ar lieka tas pats laivas? Jo, ir čia lygiai tas pats. Tai sakau, vat, tie vat klausimai yra susirgi su, ne tik su žmogaus organizmo atsparumu, kurį, aš manau, kad vis tiek galima didinti ir stiprinti, bet, tik tai, bet ir su kitais dalykais. Ar tai bus kelionė, ar tai, jeigu tu persili praeitį, ar tai yra ta pati praeitis, nes tu jau tarsi keiti ją vien perskraustinimas į tą praeitį. Tai šiaip. Čia tik paradoksai laiko kelionė. Tai Back to the Future yra mano maksimiausia filmų trilogija. Aš... Labai, ten spainiai yra, jo. Taip, nu, tai man atrodo, Zemekis po to nieko geresnį ir nepadarė. O Forrest Gumpagi? Ai, teisingai, nu jo. Forrestas Gumpas dar buvo. Jo, bet ten labai kvestionuojamas yra. Who Framed Brother Rabbit šitas buvo tas, kur ten buvo multiplikacija kartu su realiu filmu ir toks groundbreaking. Bet pastaruoju metu tikrai kažkaip nebuvo kažko. Ne, ten yra vienas labai geras pointas, Back to the Future, ten daug yra, kurie netitinka, ten, nu, ten tokių, kaip, kur neįmanoma dalykai, ten kaip, pavyzdžiui, kad fotkiai išsitrina, bet su tais atskirais timeline'ais. Kur aiškina. Jo. Man va ten buvo tas, kur ten pradėjau suvokti tą laiko keliavimo, kaip tai yra įmanoma, kad atskirai egzistuoja keli timeline ir kad vienu metu gali būti tie patys metai. Bet ir manoma, čia... gali tai ta versija, kad yra nu, tiesiog visiškai begalinis skaičius visatų, kur, pavyzdžiui, viena visata skirsis nuo to, kad aš sumikčiau, sakydama šitą žodį, kito nesumikčiau ir jos jau išsiskiria. Bet tai yra sunku suvokti, kad, bet kai suvoki, kad šiuo metu jau tas mūsų visatos, atrodo, dydis yra begalinis, tai kodėl negali būti ir begalinis skaičius visato. Tai yra, jo, kur tu keldamasis atgal, tu nenusikeli atgal, nes tu negali keltis tas, kas jau, žinai, tipo, buvo. Tu tiesiog nusikeli kitą visatą ir tu pakeiti ją, tu suknysi. Ir taip gali šokinėti per visas, keisdamas jas. Bet tu galvosi, kad tu, ei, aš čia šokinėjau per laiką, žinai. Čia reikia mortis, ne laiks. Jo, bet nu, ten viskas loginių pagrindų, taip bando paaiškinti. Ten, kai įeini tą rabbit hole, tu nieko nebesupranti, bet labai greit užmiegi. Tai aš šiaip prieš miegą dažnai ten pasileidžiu visus šitos apie fiziką, kur šneka, kur... Trečių sakinių aš nebesuprantu viskas, ne man, žinai, bet užtat kaip greit užmiegi. Aš dar norėjau grįžti puti prie rašymo, kadangi vis tiek neturim čia begalinio laiko. Tau teko būti vienam iš Gedimino 11 rašytojų pagrindinių. Jo. Ir čia buvo nuo 2001. Pirmi, atrodo, jo. Tai man labai įdomu, nes, tarkim, dabar Lietuvoje su rašyju, su scenarijų rašymu, su visko yra dar toks genetinai... Esam tokiai dar kūdikio stadijai, mes dar esam greitinai. Kaip tuo metu buvo, nes ar buvo iš ko mokytis? Bet visiškai mes nesąmonės ten darėme. Ten nebuvo nei suvokimo apie tas amato taisyklės, kad nu, kaip tu turi judinti konfliktą, kaip tu turi epizoduose
pasirinkti arba cliffhanger ar dar ką nors. Nu, nežinom nei tų priemonių, tų galų kaliukai, kas yra Čechovo šautuvas, kas yra McGuffinas, kas yra Red Herringas, kas yra Deus Ex Machina ar dar ką nors. Nu, kur dabar jau tos visus dalykus žinai. Ir aš nežinau, ar dabar jų moko. Aš žinau, kad yra kursai ir daro normalius online kursus ir lietuvių scenaristai tuos online kursus lanko ir klausosi nuotolinius. Bet kiek žinau, šitame teatro muzikos akademijai dar nėra liktai scenaristų. Yra, man atrodo, tam Atomika, ne, Gardinė? Atomika, Gardinės jie vadina, jo. Jo. Nu, jo. Tipo, privatus. Tai ne, mes ten visiškai, visas elementarus Gedimino 11, tai kad pasižiūrėjai West Wingo vieną sezoną ir galvojai, okei. Okay. Mažykių naftai pritaikyti. Maždaug kaip. Okei. Darom ten. Ir jo, gavosi visai, gavosi tikrai geriau negu pirmas sitkomas. Nes tam mes pirmai sitkomą, kai kartu rašėme, tai ten... Kur buvo? Čia, kur Trusą Baką vaidino iš Žasų. Aš kažką pamenu, bet nepamenu... O koks spaudinimas buvo? Kartu. Kartu? Kartu, jo. Ai, čia, bet čia irgi skaits geriau buvo šitas. Jo, čia taip pačiai Baltijos televizija ir dar anksčiau, dar iki Gedimino 11, man atrodo, jis buvo parodė. Tai man atrodo, o čia nebuvo tas, nuo kurios skaits geriais pradėjo? Jo, tai čia pirmieji serialai buvo. Ai, kartu tai... ir Gedimino 11, jo. Tai tiesiog labai įdomu, nes mes, pavyzdžiui, dabar irgi, tarkim, tenka ten kažkur prisidėti prie rašymo ir mes būna, kad mes dabar kai kurios basic dalykus turim paaiškinti. Nu, kad čia yra ten tie patys trys aktai ir kažkas. Taip, kurie nori stoti laikų nepasikeitę. Jo, bet man įdomu, kaip tada turėjo būti, kaip reikėjo tiesiog... Ne, tada dar vieną dalyką neužmirškite, kad tada ir internete tų resursų buvo daugiau mažiau. Ir vienas dalykas, antras dalykas, ir internetas dar buvo toks, kad tu jungdavai modemą ir laukdavai. Nu, tau reikia nuotraukos, tai pasirodo antrį, eini parūkyti, tada grįžti, o jaunosis pasimakė. Tai ir mažiau buvo iš ko mokytis. Jo, ir aš jeigu rimtai, tai aš pradėjau mokytis, tada, kai jau neberašiau tų scenarijų, faktiškai. Mm-hmm. Nes man yra viskas labai labai įdomus dalykas. Tarkim, tas visas kultūrinis Lietuvos gyvenimas, to metinis, tas Vilniaus gyvenimas, nes, pavyzdžiui, man tai Vilnius buvo egzotika, ten, tarkim, 2-3 metai, 2-3 metai, va tokie, kur kažkas atrodo nepasiekiamas dalykas. Nu, aš vaikas buvau tuo metu, bet... Man tiesiog labai įdomu, kaip tie pirmieji žingsniai buvo daromi daug kur labai. Tai daug, bet visi darė nieko nežinodami. Tai laidos buvo filmuojamos mažai, ką jūs studijavos, kaip reikia. Galvoju, stand-up dar tada reikėjo palaukti gerokai iki 2008, man atrodo, metų. Pabaigos, jo. Pradžios. Pabaigos šito. Tai, o kiti dalykai, tai buvo viską, tiesiog pasižiūri pavyzdį ir galvoju, why not? O... Kai kuriuos dalykus galbūt instinktyviai suprasdome, nes nėra sunku suprasti kai kuriuos dalykus instinktyviai, bet suprasti visą tą mechaniką, kad kaip ten juda ir panašiai, kur paprasčiausiai, kas yra storyboardas, kaip ten, kad elementariai vizualiai gali savo tiesiog pasidaryti viską, kaip kas juda ir susikryžiuoja skirtingos siužetinės linijos, tai to dar tikrai nežinom, vėliau reikėjo palaukti, reikėjo, kai jau ir knygas pradėjom pirkti, nebegailėtų pinigų, tais laikais atrodo, negi tu eisi į Amazoną ir mokėsi 32 baksus už kažkokį knygą. Prisitimą. Važiuosiu kur nors, gal bus rasiu knygynę. Nes, žinai, iš šono atrodo, kad čia labai lengvas dalykas yra parašyti. Nu, tipo, žiūrovui žiūrėti jau sukurtą produktą, jis atrodo labai lengvas. Atrodo, sėdi parašai, viskas. Tai va, bairius. Tai geresnius bairius galvok ir viskas. Parašyk, žinai. Pradėčiau komikų būna, sakė, kad, aš geresnį serialą padarysiu, negu ten tie. Jo, ir paskui, kai tu sėdi, darai, tarkim, kaip ir mes rausus, žinai, tos pačius, dar ten kažką rašai ir tu matai, kad nėra iš ko mokytis, bet iš to labiau, kaip ir tu sakai, tu žiūri jos ir tu analizuoji maždaug kaip kas sudėta yra. Jeigu ten paskui kažką atrandi, kažkur kokiam podcast'e pasako dar kažką, nes irgi šiaip nėra tos literatūros, tiesiog va, imk, žinai, ir viskas. Ne, jo, kad faktiškai jos visos labai dažnai viena kitą atkartoja. Ten nėra to, kad rastum, sakysim, kažkokį visiškai groundbreaking atradimą, kad ir tavo perstų galvoja viskas, suprastum, blogai iki šiol dariau, darys kitaip. Jo, ten viską gali suvesti kelias bazinės knygas, ten, kurios paaiškina dalykus. Nebent jau reikia jau labai specializuotis. Ir tada ėmė atskirą knygą, nedidelė, ten net brošėlė,
scene description. Įmi dar, ko nors ten, jeigu tu rašai detektyvus, tai gali nusipirkti knygą, kur tau paaiškins, kaip turi būti apie šitą crime scene investigations. Arba kaip turi būti lavono skrodimas atliekamas, kaip turi aprašyti, kad jis būtų tikras ir įtikinamas. Arba tam turi tą pačią knygutę, kaip rašyti istorinius detektyvus. Tai jo labai gera pradžia jos yra. Jeigu jūs turite stabilų, gerai apmokamą darbą ir pradėjote rašyti pirmąjį savo romaną, nemestite to darbo. Nes labai mažai autorių išgyvena. Čia komedija jaučia, jeigu turi darbą ir paėna pirmas open mic'as. Dar ne, dar ne. Dar ne. Bob Odenker knygoje, jo pirma, vienas iš pirmų sakinių yra, sako, nepriimki nieko čia rimtai kaip patarimo, nes sako, aš prie visų savo sėkmingų projektų dirbau ir dariau lygiai tą patį kaip prie visų nesėkmingų. Sako, tai galbūt paės, gal ne paės. Jo, nes čia kai irgi, nu, klausim kartais, nesvarbu, prie ko dirba žmonės, arba aš dirbčiau, o ko reikia sėkmiai. Sėkmiai reikia, kad pasisektų. Tai, sakau, tautologija, žodis, tai yra sviestas sviestuotas, bet iš esmės, nu, tikrai, tu gali šnekėti, išpasakoti didžiausias paskas apie talentą, triūsą, atkaklų darbą, bet jeigu nebus sėkmės, jeigu tavęs nepastebės, nu, mažame krašte kaip Lietuva, tai yra lengviau. Vis tiek, vienas kitą visi pažįsta ir lengviau yra patekti akiratį. Bet, pavyzdžiui, aš bandau įsivaizduoti, kaip žmogui susilauti sėkmės kokiam nors Hollywood'e. Aš neįsivaizduoju, nes neturint mes... Neturint kontaktų... Žiūrėk, tu sėdi čia pas mus, ar ne? Čia jau yra mums didelė sėkmė. Žinai, kur ateina... Nu, tokio masto žmonės ten. Ir kartais būni ir prie kitų, ten tarkim, Stonkui, Cutlery rankas, kurie yra nu, komedijai, A-listeriai, žinai. Ir kitų pasižiūri Amerikai, kai ateina, tarkim, į talk show viena žvaigždė ir kur jinai kalba apie kitą žvaigždę, kad aš neįsivaizduoju, kaip ką, kurie patys yra didžiausi tos kitos žvaigždės, kokie fanai, žinai. Ir jis literaliai pasako, kad aš niekada tikriausiai jo nesutiksiu, nes aš per mažas esu. Ir tas mastas, jis yra toks, tarpasime, mažas šia Lietuvoj, kad tipo pasiek, žinai, Ameriką aš neįsivaizduoju tokią. Jo, nes čia pirmas yra dalykas, pirmas ko yra dėsnis, kad čia galima daug pasiekti šitoje šalyje, tai yra tai, kad šalyje nėra paparacijų. Nes, nu, ką, iš ko gyventų paparacijai? Nu, nes tu nuėjai į prekybos centrą ir nufotinė tą mūsų A-listerį. Arba tas palyginimas su prezidentu. Kiek žmogui reikia ką nuveikti ir kuo tapti, kad jis galėtų pasveikinti Amerikos prezidentą? Nu, gerai, jeigu kai rinkiminiai meetingai, ten jo gali pasisveikinti, arba jeigu ten fundraiseris, tai jo ten atėjai, susimokėjai ir pasisveikinai. Bet taip, kad galėtum, kaip Vilniuje, išėjęs išgerti kavos į Hurakaną, Totorių kampe ir pamatyti praeinančius tris ministrus, bet jos apsaugos, ir su jais pasisveikinti. Nu, tai didelėje šalyje yra sunkiai įsivaizduoja. Jo. Jo, yra buvę, kad jūs sakai, o žiūri, Šimonytė šalia eina. Jo, ir niekas nereaguoja. Labas. Premjerė, labas. Čia dėl to, kad reikia Lietuvoje kencilinimo kultūrą įvest normaliai. Reikia pagaliau, jeigu kencilinam, tai iki galo. O mes kažką buvom pradėję. Sela buvom, kaip čia lietuviškai, Benu Kencelina. Nes kai mes pradėjom podcastą, jis tuo metu ties scenarijus buvo prisidirbęs su to modeliu, kur ten sakė, kad supysiu ten kažkaip ten įsiradžiu. Jo, ten buvo kažkoks, kad... A, jo, kuris ten pasakojo, kad jis garsus boksininkas atkaltų. Jo, ir tuo metu radijo visuodis Kencelinui, mes ten ambairio Kencelinami, ir jis už dviejų mėnesių vėl buvo radijos atysė, tai... Neįmanau, aplamai, labai sunku kažką nukencilinti. Jo, nes vis tiek yra kažkino dėdė, švogeris, jo, sesuo. Turėliai savo duobė. Jo, laiptinės kaimynas, labai sunku. Čia kaip buvo vienu metu Šiauliuose irgi. Tokia stadija, kai Šiauliai buvo kažkai neparadoksalu, kad dar, nu, kai mafija siautė, Šiauliai buvo vienu metu pasidaręs vos nesaugiausias miestas, nes visi bijojo, kad ne tam užvažiuos. Nes, nu gerai, tu kažkam užvažiuosi, į nosį po to paaiškės, kad čia kažkokio autoriteto, kirpėjos, pusbrolio, laiptinės, kaimino daknos. Nu, tave teis aiškintis, ką tu čia dabar. Tai geriau visi ten kentėjo. bet saugus buvo. bet aš kaip kalbėjom, kad buvai vienas iš pirmųjų tokių Lietuvos scenaristų, tokių nu, rimtesnių, tai tau daug dalykų teko vat, pirmam prisiliesti, ir ten, kaip apie diplomatiją, kur aš kad vienas pirmųjų buvai apie humoro klubę, teko būti... Jo, bet ten išvargo dėl to, kad nebuvo kam lipti. Taip, bet... Ant scenos. Mes su Paulimu diskutavom, su Ambrazevičiam vakar susirašinėjau, kad tau praktiškai nėra dalykų, prie ko nebūtum prisilietęs. Ir yra. Politika, ir istorija, ir humoras, ir... Medicinos nesu prisilietęs, buvęs tik tai objektų, bet nesubjektų. Daug yra dalykų įdomių, kur aš
jeigu dabar pradėčiau iš naujo daryti gyvenimą, tai kodėl juos labiau rinkčiausi. Tai, tai pavyzdžiui, nu, tiksliai mokslas, man labai gerai sakęs mokykloje, bet aš kodėl nuėjau kitą pusę. Tai dabar būtų nu, žiauriai įdomu. Fizika kokio nors, ten, ta pati chemija, gyvybės mokslai, ten būtų be galo įdomu ten, ta pusė. Tai jau prie jų nelabai prisiliečiau. Ir kas yra, kad man labai patinka, aš kiek nu, ten tave sekų nuo humor klubo laikų realiai, ir aš ten domėjausi apie senesnius laikus, kad aš kaip suprantu... Ne nuo FHM laikų. Ne, aš dar per mažy mes buvom, bet mes jau žinom, nes... Aš žinau, kad egzistavo toks žurnalas, mes žinom, bet aš bijau jį palies, nes tėvai už galo sėdi. Mes žinom iš Jankevičiaus labiau Justino, kad jis ten dirbo ir nežodžiu, bet tau labai teko daug, kaip čia pasakyti, negaliu taip... Perspaus, kad mokyti lietuvių tautą, ten, pažiūrėjau, kultūrinių dalykų visokų, ten, etiketo, ten, nu, gal čia labai drukteinis, ten, bet... Ja, aš turbūt, kad tekdavo pasakoti visokius elementarius dalykus, apie maistą, vyną, apie, nu, nes tiesiog edukuoti tautą teko. Tai bet čia daug jau, kurie tai darė. Tikrai aš nebuvau čia atveju nei pirmas, nei pagrindinė mano sritis. O šitą... Na, aš nesalygiu, aš turiu drukteinį tikrai. Aš prisinu, paminėjai drukteinį, tai aš prisinu kažkada protmušę, kai sėdėjome. Ir klausimas iš Giedriaus drukteinio knygos. Protokolas yra politika, ar kaip ta vadinasi ta knyga. Ir ko niekuomet nereikia džentelmenui? Ir mes visi, kad jau mūsų komandai žaidžia, ko nereikia, pipišti. Jis, aišku, neprisiveda. Sėdi, bamba, spėlioja, ką žinau, kulkosvaidžia, skėčia. Tai vat jis, žodžiu, nežinojo, kad džentelmenų laikrodžio nereikia, nes džentelmenas visuomet yra laiku ateina. Ak, ja. Koks... čia ne vienas atės po to, ir kitas atės buvo vienas Vilkmano, atrodo, ir marškinių pristatymas buvo irgi užduoda klausimą, kad kiek džentelmenas turi turėti porų marškinių. Klausimas iš Giedriaus knygos. Ir žiūrė Vilkončius direktorių. Ką žinau, tu juk skaitėjai, bet tu juk parašiai. Man tai žinau, kiek turi turėti maistų porų. Vienus marškinius, bet reikia turėti 5 kostiumus. Žiūrėk, 5 kostiumus su 5 kelniom. Ir tu jos maišai, ir čia yra 25 pasirinkimai. Jo. Taip. Tai va, tai žodžiu, tikrai aš savo tų... Aš, ką aš tikrai buvau pirmųjų, tai spėjau dar į Lietuvą šitos Lads Magazines, tai yra vyriška žurnalą, kol jie nenumirė, nes va, jokie buvo prasidėjo daug anksčiau, vis tik tai 94-5 metai, kai buvo ta banga prasidėjo, pas mus atėjo 2003 metais, nu ir ačiū Dievui, bent spėjom ištemti iki 10 metų, nes dabar faktiškai toks kaip efičiamas, aš neišėčiau iš teismų, aš būčiau užkenčilintas kaip aš. Aš šiaip norėjau paklausti apie šitos žurnalus vyrams. Aš yra du dalykai, kur niekad nematau, aš žinau, kad jie egzistuoja, bet niekad nematau žmonių, kurie nusiperka ir išeina jos. Nebėra. Tai yra, dabar. Tik vyrams. Yra Menskelfas likęs, kuris klesti, bet aš pat pasaulyje Menskelfas yra. Yra pora senų pavadimų, tai yra Squires, JQ ir That's It. Jo. Daugiau rasi tai visiškai nišinius. Nu jau ten, kur pagal pomėgius žvejams, motociklininkams, bet ten, kur yra, gelbėjams, ten, kur yra patraukli moteris ant viršelio, tu nusipirki galvodamas... Net Playboy's nebeturi moteris ant viršelio. Net Playboy's nebededa moteris ant viršelio. Arba jeigu deda tai apsirengusia, viduje nebėra nagų sesijų. Nebėra. Ne. Bet kažkur minėjai, kad Playboy's biškiai overrated, ne toks buvo, kad nieko ten gero nebūdavo, nei tekstų, nei... Atvirkščiai, Playboy būdavo rimtų tekstų, ne mūsų tai ne tiek daug, bet iš tarptautinių tai būdavo kartais nu, fantastiškai gerų tekstų. Tiek prisimenu apie vieną sektą Amerikoje esančią, kurią žmonės ten nežinau kiek metų sekė, po to buvo apie vienos porno aktorės garsios 70-aisiais metais po to susiklošėse karjerą, kaip ji buvo tapo irgi dvasinio guru ir visai labai įdomus straipsnis, po to buvo apie šitą rusų matematiką, kurios Poincaré teoremą įrodė ir visiškai slapstosi. A, iš tiesų. Gavo pinigų daug. Jo, su mama gyvena. Tai apie jį buvo žiauriai geras. Žodžiu, tikrai ten būdavo tikrai labai gerų įdomių straipsnių. Tik tai jie maišydavo su gana, nu, tokiais, ne tai kad bukais, bet labai banaliais anekdotais. Taip. Kur būdavo jų skirelius. A, intervai tie patys būdavo geri, 20 klausimų, kur būdavo, šiaip, aš, pavyzdžiui, Playboy perskaičiau vieną iš nedaugelio Donaldo Trumpo pasakytų filosofinių frazių. Tai irgi Playboy, dar seniai, jis toli gražu net nebuvo nei prezidentas, nei dar nebuvo, man atrodo, Apprentice'o dar nebuvo serialo. Jam uždavė klausimą, kas yra gyvenimas. Sako, gyvenimas tai yra tai, ką tu darai, kol miršti. Tai aš buvau, nu, tokia Trumpui tai pakankamai... Deep atrodo, tokia liūdna. Taip. Tokia labai tokia... Bet tai, tarkim... Aš dabar gerą knygą skatau šiuo metu apie taip... Apie tai, kaip
kaip sėkmingi ir turtingi žmonės gali išvengti bausmių Amerikoje, tai ten apie Trumpą daug labai rašo, kaip ten visa ta sistema veikia, kad realiai einantis pareigas prezidentas veik neįmanoma, kad jis būtų nubaustas. Nu jo, ten, žodžiu, ten yra tiek visokių saugiklių, ten taip gali užvelti visą procesą teismo, kad tu realiai... Šiaip taip viskas susiveda gerą advokatą, jeigu tu nesi prezidentas, o kitas šiaip turtingas žmogus. Kuo tu geresnį advokato komandą turėsi, tuo turi sugebėsit. Na, prisimenat, kaip jūs neprisimenat. O.J. Simpson dabar tokia garsi istorija. Bet kiek matėm. Netflix'e buvo. Bet trys brangiausi Amerikos advokatai sugebėjo jį, kurį visi žinojo, kad jis kaltas. Jis žinojo, kad jis kaltas. Kiti žinojo, kad jis žino, kad jis kaltas. Ir tai sugebėjo jį išteisinti ant dviejų mažų dalykų, kad kažkada policininkas yra šiek tiek rasistiškai pašnekėjęs. Ir kad galėjo būti ne visiškai švariai paimtos DNR mėginiai, kad jos galėjo užkontaminuoti, tai užkrėsti. That's it. Ir už to užteko, kad prisiekusiųjų žiūri, kad nubalsuotų, jeigu nekaltas, nepaisant to, kad kai šeima mirusiosios iškėlė bylą civilinę dėl nuostolgimo, ten O.J. Simpsonas viską prakišo ir turėjo paskutinės kelnes nusimauti. Šitą... Tai va, paradoksai. Čia... Ne tavo, ne tavo statusas, o tavo turimas pinigų kiekis, kodėl yra lemia. Čia, berods, tavo brolis yra žymus advokatas. Jo, bet jis su baudžiamąja teise nieko neužsiminėjo. Jis užsiminėjo šiuo metu jo specializacija, tai yra atsinaujant energetika ir teisinės, jos teisinės reguliavimas. Ir man labai įdomu, ką jūs tokie du protai susirinkę, koks būna jūsų pokalbis? Kaip, nes ten... Šnekam apie naują Dream Theater albumą, apie tai, kaip važiuosime į Dream Theater koncertą, aiškinamės, kokį vyną paskutinį ragavome ir lyginame savo įspūdžius, šnekame apie einamuosius įvykius ir savo požiūrį į juos, aptariam paskutinės perskaitytas knygas, žvengiame iš Vikings Valhalla, nes ten jau antrą kartą, jeigu rodo Rusija, tai būtinai ten turi būti visiškai arktis. Sniegas, ledas, neviltis, nepaisant to, kad ką tik žmonės atvyko iš Norvegijos, kur tuo metu viskas žaliavo. Tai tas labai yra jokinga, tokių dalykų. Tai va, aptariam va tokius ten. O grįžtant prie žurnalo, kad tarkim, tai H&M žydėjimo metais, ar ne, koks būdo, tarkim, tas vidutinis skaitytojas? Vis būdo surinkę, kaip atrodo tas vyras? Galėjo šiek tiek spręsti pagal, mes turėjom tokią rubriką, suras klaidą. Žmonės, kurios rasdavo klaidą FHM, mums atsiūsdavo ir jeigu jie įrodydavo, tak, jeigu kartais jie neteisingai pamastydavo, tai mes duodam kažkai prizą. Nu, ten kvepalų buteliuką ar dar ko nors ir panašiai. Ir pagal tuo žmonės, kurie tų klaidų ieškodam, tai sudarydami įspūdį, kad žmogus nuo 20 plus iki 30. Visai vaikų ten nelabai mums tokios dalykus siūsdavo. Šiaip pagal laiškus, kurie šiaip rašydavo laiškus, irgi galėdavai sudaryti įspūdį, kad žmonės jau studentai paskutinių kursų, kaip aš sakau, žmonės, kurie jau turi pirmąją porą, bet dar negalvoja apie pirmąją paskolą, nu va tokie va daugiau ten, žodžiu, mūsų buvo jaunesni negu Britų, negu UK, pavyzdžiui, FHM'as. UK, FHM'as tai jau buvo tie, kurie ir su antrąją porą ir pirmąją paskolą. Tai, bet čia ir su daug kitų dalykų, pavyzdžiui, Kosmopolitana Lietuvoje tikrai skaitė daug jaunesnė publika negu Kosmopolitana Vokietijoje, kur tai buvo laikomas brandžių moterų. Nu, brandžių tai aš turiu 40-mečių moterų. 40-mečių moterų žurnalas. Niekad nesuprasi, kaip kartais kitose šalyse, nu, skirtingai. Šiaip, pavyzdžiui, su Lietuvos žurnalas ganėtinai keista, nes mes neturim ne vieno, pavyzdžiui, krepšinio žurnalą ne vieno neturim. Kas yra labai keista, nes ten, tarkim, Bet mes turime labai daug podcastų gerų krepšinio. Taip, labai įdomus dalykas. Tas keičia tą, bet tarkim, at, mano brolis dažnai man užduoda klausimą, sako, kaip manai, kada tas podcastų bumas baigs. Aš sakau, kad jisai... Ne, aš manau, kad bus taip, kad atsiras nauja terpė, naujas dalykas, bet podcastai liks, kaip, nu, kaip visuomet būna. Buvo kažkada, nu, tarsi, atsirado radijas, laikraščiai mirs. Ne, liko ir laikraščiai radijas. Atsirado televizija, radijas ir laikraščiai mirs. Liko ir tie. Atsirado internetas, mirsi ir televizija. Nemirė. Tai ir dabar, manau, podcastas, nu, podcastas yra radijas, kurį tu gali klausai savo patogiu metu. Jo. Tiek, ten skirtumo tai nėra. Tas pats ir tai laikraštis, tu skaitai portalą, tai išmės tas pats laikraštis, skaitai kitoje medijoje, kitokia forma. Tai, o šis mės tai tik yra turinys. Tai atsiras galbūt naujų turinio formų, bet turinio vis tiek reikės. Jo, ir graužtai normaliai.
Jo, žiūrėk, mes gal truputį čia per daug sudėvinam, kažkaip per daug iškeliam, bet kadangi tu esi labai intelektualus žmogus ir tu turi labai daug kantrybės. Aš esu apsiskaitęs. Gerai. Čia yra šiek tiek skirtumas. Tai okay, intelektualas, tas, kuris išprotauja, kaip žmonija turi eiti, kokiu keliu. Tai čia aš tikrai tokias dalykas neužsiimu. Nu, okei, okay, aš skaitęs žmogus, bet aš ką pastebėjau, kad tu labai daug turi kantrybės aiškinti kartais netokiem protingiem žmonėm elementarius dalykus. Ir man įdomu, iš kur ta kantrybė ir kaip ar nebūna, kad, nes aš tave nesu maręs, kad tu susinervintum. Ar viešoje erdvėje, ar kažkur tais... Jo, tai pirmas dalykas, tu supranti, kad esi viešoje erdvėje. Tai nu, nelabai ten gali sau leisti, kad paėmėjai peleninę ir paleidai į galvą kam nors ten sakydamas die motherfucker. Nu ne, yra tam tikras medrabio taisyklės. Antras dalykas, nu visame tves nepalieka viltis, kad šnekantis... gali kažką paaiškinti, įrodyti, pakeisti žmogaus elgseną. O trečias dalykas, nu, aš, kai aš žinau, kad nieko iš to nesigaus, tai aš ir neinu į tokius pokalbius, ten, kur, nu, arba kai man neįdomu, aš dabar labai renkuosi, kur eiti. Nes man pasako, šnekėsime apie tą ir tą, sakau, nenoriu, nenoriu. Nes man neįdomu. Man to, kad Aida, tu gali paimti bet kurioje temai. Nu, yra temas, kurios man neįdomės išnekėti apie kriminalinius dalykus ar dar kur nors ten, arba šiaip, kur, nu, žvaigždžių tarpusavę santykių plėtkai. Tai ką aš ten neįsiu išnekėti? Kaip eksperto nuomonė. Ten ar dar kur nors. Jo. Nes man būna, pažiūrėjau, kokį Delfį, kai žiūrim, ten, kur pakalbina kokį Tomą Sinickį, nu, kur tikrai ten žmogus yra be galo protingas. Ir taip pačioje laidoje būna, kad iš tarkim dviejų intervų laida. Ir kitas būna, koks nors ten tas Sadauskas, kuris ten iš veidus gali per pusę valandos pasakyti viską apie žmogų. Ir tuose vienoje laidoje būna, žinai, Sinickis ir tas jo sulygina vos, nežinai. Bet čia, kaip, čia man trolas yra, nes man tas toks kakadu yra... Toks tai veidrodis į Lietuvos tokie, sakykime, vieną galbūt visuomenę, žinai. Ir tu matai, kaip ten, žinai, ten būna tokių visą laiką, kur įmeta kažkokio protingų minčių, bet šalia yra ir žmogus, kuri būri iš kortų, žinai. Nes turi būti tokia... Jo, čia nesakai, tai kaip dabanamai, tada drai turinį su dvigubo kartais trigubo dugnu. Viena tas, kuris visiems akivaizdus ir matosi. Taip. Ir tarsi, kad turėtum reitingą, o kita, kur, nu, jeigu protingas pastebės. Jo, nes dažniausiai tokių laidų, kurie yra labai protingi žmonės, netgi labai, labai durnų laidų, kurie yra protingi žmonės. Jo, kaip išlaikyti, žinai, visą laiką reikia tą žmogų, čia yra tas toks sunkiausias dalykas. Jo, čia tam šitas klausimas, kiek tu turi leistis link auditorijos, o kiek tu turi bandyti ją kilstelti link savęs. Nu, ir čia kažkur teisybė kažkur anapus, nu, kažkur prie vidurį. Labai geras, nu, aišku, šitą dalyką gali daug kur visai pasakyti. Jo, pelekur. Ar tu šnekėdam apie madą, stilių, dar kažką, politiką, dar ką nors, nu, visi metu galvojot. Jo, aš negaliu nieko nuveikti be auditorijos, man jį reikalinga, aš turiu priartėti prie jos, bet ar aš, jeigu visiškai priartėsiu prie jos, ar aš neprarasiu to orientyro, į kurį norėjau ją nuvesti. Ir vat, Nes ir šiaip komedijų būna tie ginčiai labai dažnai, dabar va, pas mus ten buvo, kad žodžiu, būna, sakai, vieni kaltina kitus, kad čia vieni per daug nusireido, o kiti jo, ten... Jo, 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 jo. Ar komikas turi palikti moralės įskėpį po savo bairio? Ar komikas privalo... Ne. Aš manau, kad kartais užtenka, kad tiesiog kad yra jokinga. Taip. Dedam štampą viskas. Baigiam ginčią mes šitą. Jo, nu, jokas pats savaime yra gėris. Būtent, taip prasme, tu ateini tos vienintelės emocijos. Tu ateini to pažengimo kažkokio. Tu ką tik užbėgi, komedijos pagrindžio ginčio. Super. Nes viskas, mes dabar esame uždokumentavę. Jeigu bairis dar ir turi kažkokį moralą nešą, nu, tai turbūt yra gerai, bet jeigu jis yra geras bairis be moralo, taip. Viskas, ginčias baigtas. Nu, jokinga, nes jokinga ir viskas, žinai. Taip, o ten ieškoti to, tu pradžiai būnė, aš čia nežinau, kaip tavo veiklose būdo, kur tu, esam sąjūrį nekartą šnekėję, kur taip ateina komikai, pradžiai tu galvoji, mano bairį bus tie, kur tokie vis tiek, žinai, biškį turės tą tokį cinkelį intelektualinį, arba paliks kažkokį tokią mintį, žinai. Paskui tu supranti, kad ne, nebūtina, vis pirma, tu nemoki taip daryti, o kitas dalykas, tau galbūt geriau sekas tiesiog kokią nesąmonę pasakyti, kuri tiesiog yra jokinga. Ir tu matai, kad žmogus yra daug laimingesnis. Dėl šito dalyko. Ir viskas. Aš ten atsiminu, citavau Nyčią ant scenos ir ten galvoju, va, bet tas bairis buvo labai lievas ir durnas, bet galvoju, blem, aš va, čia žmonės va, su... Jo, taip visi bandau įsivizuoti, kad ten aš jūsų nuomonės nepripažįsiu, bet už ją kovosiu iki paskutinio kraštą, kaip pasakė Ekleras. Ekleras, tai čia net. Ekleras. Yra viena tema, apie kurią negalime nepakalbėti, tai aš nežinau, kiek pats apie tai, nes
kalbi, bet paviršutiniškai ganėtinai, tai ta tamsioji dalis... Bet jį tam... labai seniai buvo, dėl to ir mažai apie aš nekau. Ja, nes aš... Kaip ir apie vaikystę mažai pasakoju, šiaip jau. Mhm. Tai bet... Labai įdomu vis tiek. Labai, vis tiek labai įdomu. Ja. Taip, tai yra nabadžiausias gyvenimo laikotarpis, kodėl. Nes tai iš šono. Atrodo, jog čia yra labai... Tai iš šono, ko gero, tai nežinau, ir dešrelių gamybė gali atrodyti romantiškai iš šono, kad gimsta tokios dešrelės. Bet iš tikrųjų, tai yra labai nuobodus procesas. Nes vieną metu būdavo, kai Google parašydavo, vis dar dabar būdavo, čia nepersiniausiai, Aidas Puklevičius ir būdavo teistas. Jo. Ten buvo kažkoks vienas. Aš niekaip neprisiruošiau šitą Google'ui parašyti, kad išimtų kaip ir relevant iš pirmo puslapio. Aha. Nes dabar galima ten viską tą sustvarkyti, viską, kas yra sena ten ir panašiai ten išimti. Jo, tai taip, teistas, sėdėtas. Ir tu dirbai diplomatu taip. Ir buvo vienas irgi ten pirmų, kaip man kai kurie žmonės apibūdino tave kaip tuometinė diplomatijos žvaigždė būsima. Ne. Pirmas dalykas, vėlgi, labai sunku šnekėti. Sunku šnekėti dėl to, kad tu nežinai, kaip būtų buvę, jeigu būtų buvę, ar ne? Gali būti, kad būčiau tik, dabar ambasadoriaučiau kažkur dar ko nors panašiai ten. Ir kadangi nesu iš tų žmonių, kuris labai lengvai priima sprendimą kažką keisti, ir būčiau likęs tuo. Ir kasdien vaikščiau su kaklaraiščiu, ko aš dabar sunkiai įsivaizduoju, ir negalėčiau beleką pezėti socialiniuose tinkluose. Mhm. Tai galėjo tai pasukti, bet šiaip tai to visiškai nesigaliu, nes yra puikių diplomatų ir be manęs. Ir, bet man tiesiog įdomu, jų nemažai pažįstu. Ar tu, tarsime, kaip tau galvoji tuomet buvo, kad čia buvo okay idėja? Tai buvo durnas. Šitas toks kur per didelis pasitikėjimas savim? Ne, čia nebuvo pasitikėjimo, čia buvo tiesiog, čia buvo... Dalykas, kuris, ko gero, labiausiai gali bet kam gyvenimą sukliudyti, tai galvojimas, kad reikalai susitvarkys savaime. Uh-huh. Jo, kad dabar aš tai žinau, kad tai vadinasi Deus Ex Machina, kaip siužetinės įrankis, kad nusileis, kaip Graikijos rašydavo Eskilas ar dar kunos kiti ten savo pjesės ir kai nežinodavo, kaip išspręsti problemas, tai Dzeusas nusileisdavo vienam žaibą, kitam žaibą, viskas konfliktas išsprendė. Tai tada ir galvoja, kažkaip išsispręs. O kad neišsispręs, kad tu pats priešikai ir tu pats turi valyti, tai aš galiu tik tai, santykinė jaunystė pavadinti. Tai ir jo, jaunystė, durnumu. Nes, žinai, tai, kad tu jau turi diplomą, ir kad tu jau kažką dirbi, tai dar negarantuoja, kad tu esi protingas žmogus. Nes, protingas žmogus, tas, kuris turi pasverti savo elgesio pasekmes, galimas pasekmes, visų pirma, pasekmes kitiems žmonėms, ne tik apie save pagalvoti, visų pirma, apie kitus žmonės pagalvoti. Ir po to galų gale pradėti suprasti, kad moralė tai yra ne tik tai kažkokie abstraktus dalykai kitiems, bet ir tau. Tau pačiam, nes visame, vienas iš tokius pastų būna, kad tu galvoji, tau faina, kad kiti elgiasi moraliai ir gražiai, ir tu ploji, ir tam pritari, ir visa kita, bet kai tau prieina pasirinkimas, kaip reikia pasielgti, ar pasielgti taip, kaip reikia, ar pasielgti taip, kaip gali, ir tu pasielgti taip, kaip gali, va čia ir prasideda problemas. Čia ir prasideda problemas. Tu buvai kažkai labai seniai minėjęs, kad tas periodas, kaip tikiniai bausmė, kad tas buvo periodas, kai tu labai daug pradėjai skaityti. Ne, aš anksčiau skaičiau jau. Bet kažkaip buvau išsiminęs. Ne, tikrai ne. Tikrai aš skaitydavau anksčiau labai daug. Aš pradėjau skaityti daug labai seniai. Mano, ko gero, patys pirmieji pirkiniai išvažiavosi į užsienį, tai buvo knygynė. Tikrai prisinu, kad, Žiedų valdovą aš nusipirkau. Kai tai pirmą kartą išvažiavau mokytis į Švediją, tai pirmas dalykas mano buvo Žiedų valdovas. Nusipirkau, kad girdėjau apie ją, kažką dar jis nebuvo išversta tuo metu lietuvių kalba, girdėjau apie ją, kažką galvoju reikia. Andrius Tapinas, jo, bet dar nebuvo išversta jo. Dar nebuvo. Čia aš neku apie 1991 metus. Tai dar Andrius tikrai negalėjo fiziškai jos išversti. Tai skaičiau aš visuomet tikrai. O ten gal... atsiprašau, tu minėjai, kad tą laiką bandėjai naudingai išnaudoti ir daug skaitėjai. Bet man atrodo, toks buvo... Bet aš daug skaičiau tokio knygų, kurių tokių tarsi kryptinių. Kad aš bandžiau tada metu rašyti antrą trilerį savo, kurio taip ir nebandžiau tada. Ir jis turėjo būti iš Balkanų, tai aš be galo daug perskaičiau apie Balkanų istoriją.
Bet šiaip aš kitais dalykais bandžiau ten užsimti. Ten vienus mokiau anglų kalbos, kitus vokiečių kalbos mokiau. Ten. Niekad tiek daug nemėčiau krepšį kaip ten. Ten tikrai, ten kiekvieną dieną ten tai tas būdavo. Jo, tai bandai ten kažkaip stumti tą laiką. Ten. Nes mes tave galbūt norim kaip, tik paimti kaip gerą pavyzdį. Tavas, kaip tu gali ir kaip čia pasakyti, Reabilituotis, ar ne? Jo, va, tas žodis, reabilituotis. Čia dviejų dalykų reikia. Čia pirmas dalykas reikia, kad nieko met nekaltinti dėl to, kad prisišikai kitų, o suvokti, kad pats padarai tai. Tai pirmas dalykas. Prisimti, prisipažinti ir galvoti, kaip iš tai ištaisyti. O antras dalykas, tai vis tiek padeda, kad jeigu tu turi draugų. Tarsi, jeigu tie draugai liko, tai savame suprantama, kad tai tau padės. Ir trečias dalykas dar irgi, niekuomet nenusimint per daug ir negalvot, kad tai yra gyvenimo pabaiga ir domėtis įvairiais dalykais ir būti pakankamai smalsiu, kad tau tai būtų įdomu daryti. Nu, mhm. Bet kai tas yra, tai aš daug tokių pavyzdžių yra aš, iš maniškio, skysime, žmonių, kurios, su kuriais ten teko susidurti. Vienas yra finansų makleris šiuo metu Šveicarijoje. Yeah. Normaliam investiciniam fonde dirba. Kitas yra muzikantas ir ne tik vestuvio, bet ir šiaip ir jam labai, labai gerai sekasi. Tai vairiai labai ten, žodžiu, žmonės, viskas priklauso nuo žmogaus. Yra tokia, žinai, toks įdomus galbūt dvilypis vertinimas žmonių, kurie padaro nusikaltimą. Mm. Yra tas vienas, kur tu padarai nusikaltimą pakenkdamas fiziškai asmeniui. Tu tą žmogų... Nu, tu jį sumenkini ir jis yra niekas tau, žinai, visuomenės akivaizdai. Bet yra tas kitas, kur tu, tarkim, padarai tokią vagystę, bet iš valstybės. Uh-huh. Tai toks, čia vat yra ne, toks, žiūri, vis, bet... Žiūrėk, visų nusikaltimų bendras bruožas yra tas, kad tu pažeidi taisyklės, kuris uh-huh. visuomenė nusistatė tam, kad galėtų normaliai funkcionuoti. O jau po to... Teismas sprendžia, ne, iš pradžių sprendžia įstatymų leidėjas, kuris mato vienokios bausmės už vienos, kitokios už kitus. Ne, ir ten tau jos nuo lengviausios, kuri gali būti bauda ar dar ką nors eina iki pačios sunkiausios, tai laisvės atėmimas iki gyvos galvos. Ir po to teismas sprendžia, kurią tau realiausiai yra pritaikyti šitą bausmę. Bet moraliniu požiūriu, taip bet kokiu atveju, tai yra tu pažeidi taisyklės. Pavyzdžiui, buvo atvejis su broliais Lavrinovičiais. Aš, aišku, nesulyginu čia su nusikaltimu, nes nėra sulyginama, bet kai Jurgis Didžiulis, jeigu pamini, jisai pasipiktino tenai, kad čia... Tai, nes, pavyzdžiui, man, nu, mano manimu, tai tie žmonės jau bausmę tai atliko. Jie jau... čia yra tikrai be jokios abejonės. Nu, nekalbant, gerai, du aspektai. Ne? Vienas aspektas tai yra grinai teisinis aspektas, kad... Teistumas jų seniai pasibaigęs yra ir jie nėra, dabar net nėra teisti asmenys, nes jų pasibaigęs teistumas yra. Teistumas pasibaigė, tai yra, kad tu atlieki bausmę, plius dar antrą tiek. Tai yra, sunka tavo teistumas. Ai, dar turi praeiti? Praeiti dar tiek laikotarpį, tai yra tavo teistumas, kuris, teisime, negali tam tikrų pareigų užimti, dar ką nors ir panašiai. Nu, kur yra pribojimai, matyti, ne? Po to lieka jau nebe teisinis aspektas, lieka moralinis aspektas. Kiek tu gali, sakysime, pasirinkti žmogų reklaminių veidų ar dar kas. Nes mes nekame ne apie tai, kad padaryti jos raupsuotaisiais ir badyti visą gyvenimą. Mhm. Jokių būdų. Bet dar galvoji, ar tau tavo, sakysime, įmonės atstovavimas vertybėms, tau tinka žmogus, kuris turi šleifą, būtent, ar ne? Ir tu galvoji, ir tu visuomet galvoji, nes šleifas tai, tas moralinis šleifas, jis gali labai ilgai vilktis. Tai ir čia visuomet žmogui kyla, daugelio žmonių kyla dilema, kiek aš turiu stengtis, atitraukiant tą fainą į visuomenę, atgal į visuomenę, o kiek aš turiu vis dar parodyti tarsi pavyzdžių, kad kiti nenusikalstų, nepadarytų. Ir čia žiauriai sudėtingas yra klausimas, labai yra sudėtinga jį atsakyti, nes iš vienos pusės, ir dar prisideda trečias, visiems labai malonu jausis teisuoliais, o aš to nepadariau. Nepasitau, kad tai yra norma, tu neturėjai to padaryti, tai yra norma absoliutus. Tuo girtis ir didžiuotis nėra ko, kad to nepadarai. Čia tas pat, nežinai, kad irgi, vat, ėjo vaikas, žinai, ten aš jam nečirkštėliau per liukus. Ja, čia, o galėjau. Dabar, kažkada buvom kalbėję tą, kur žmonės dabar mėgsta save iškelti, nedarydami tam tikrą dalyką, kur... Jo, kur, bet tai yra bazinė higiena. Taip. Tai sakau, ir aš bijau, kad žmonės dar ilgai neatsakė šitos klausimus per visą savo istoriją ir dar ilgai nesugebės atsakyti, nes kiekvienas atvejis yra individualus, kiekvieną tu žiūri, o dėje, įstatymai nėra individualus, įstatymai yra išleidžiami visiems. Mhm. Tai negali sugalvoti vieno įstatymo aidui, kito įstatymo dar ką nors, ne, no way, that doesn't work. Ir man atrodo, kad yra dar vienas aspektas, aš gal čia blogai informacijos iškovo, bet
man atrodo, dar aspektas yra, kad ar tu gražini žalą, nes tarkim, aš girdėjau, kad tavo atveju konkrečiai, kad tu labai greitai atidirbai tą sumą visą, ten žinai, kad aš man atrodo, kad man vienas iš kolegų buvo minėjęs, kad... Jo, bet čia matai, dar, čia, ne, čia teismas būtų atsižvelgęs tada, jeigu aš būčiau dar iki nuosprendžio. Gražinę žalą. Tada tai privalo iš tai atsižvelgti ir tada, nu, tada daug lieka. Aš jau po to, nes jau neturėjau kažko, iš ko tada, tik jau juos uždirbti. Tai šiaip tai jo, aišku, jeigu tu visą gyvenimą bėgi nuo šito, ne. Aš jau atsidėjau, pinigėliai tada mano. Nu, tai tada jo, čia bus požiūrės, tave kitas yra ten. Bet gali būti ir dar vienas, kad padarė jis tą žalą žmogus, elementrai neturi iš ko. Ir po to neįs darbų gauna, kur galėtų daug kažkai. Atidėlioja, atideda kažkai, jis tiek neišeina. Ar tu galėjai smerkti? Ne, nors rezultatų nėra, bet jis stengiasi. Tai man atrodo, pastangos, kurie turėtų būti, tai čia kaip aš sakau, nu, čia iš kitos operos viskas, bet visuomet pykstu, kodėl sveikina su tėčio diena, tik tai tuos, kurie turi vaikų. Nes sakau, čia yra tas atvejis, kai turiu sveikinti už pastangas, o žinau, ne rezultatą. Nes galbūt žmogus stengiasi, bet jam nepavyko. Neišeina jo. Neišeina. Ir tiek. Tai čia irgi, vėlgi, čia sakau, painus tie klausimai ir neveltui dėl to tiek vargstame apie juos galvodami. Jo, jie painus, bet žinai, reikia kažkur tas ribas, ne ribas brėžti, bet labiau kalbėti galbūt apie tai, nes paskui vat, iškyla ta viena pusė, kuri žino, kad yra teisinga. Ir, bet jos visuomet bus, nu, čia yra žmogaus esybės dalis, yra. Bus visuomet žmonės, kurie bejoja, bus visuomet žmonės, kurie viską žino. Nu. jo. Dar pereikime truputį dar linksmesnės, dar galim truputį dar galim tai palaikyti. Aš turiu kažką. Tai dar galim. Galim. Gerai. Aš atradau Ambrazevičių pirmiausia, ir tada kitas dalykas buvo atradau tave, realiai, ten Facebook'e visur kitur. Ir tuo metu Lietuvoje aš ant ko labai užsikabinu, per būtent jūs, tai per apie pasaulio viktorinos čempionatą norėčiau paklausti. Ai, jo. Buvo toksai, jo. Buvo. Teko ir laimėti, teko Lietuvos. Jo, vieną kartą. Jo, laimėjau. Ir aš paminu, kai man buvo gal 16 metų, aš tarsi ten knygų neskačiau tuo metu, man buvo neįdomu, ir aš ten nuvariau sudalyvauti. Ir galvojau, kad aš esu ten kietas, ir ten surinkau, gal, nežinau, ten keliorika taškų ten jis mažai. Tada pamačiau, koks esu durnas, ir tada pradėjau labai skaityti daug. Ir aš ten turėjau tikslą, va, ten kitais metais jau surinkau 2 taškų daugiau, ten kitais metais ten jau dar ten, jau kiam kažkelį buvo. Ir aš pamenu, turėjau tikslą. Iki kažkelintų metų buvau negi užsirašęs, kai buvau dar mokyklą baiginėjau, kad iki kažkurių metų aplenkti Puklevičių. aš ūgių nebent galėjai aplenkti viską. Pirma turėjau tikslą, kad aplenksiu. Bet žiūrėk, pavyzdžiui, jeigu esi žemesnis, tai ūgių užsibrėž tikslą, tai yra mažiau realistiška negu kad taškai. Yes, aš pamenu, mano pirmas buvo, kad Ambrazevičių aplenksiu tam tikrų metų. Ten turėjau. Dabar ten... Dirmeikį. Tai aš pirmą kartą dalyvavau. Dirmeikis žaidė Klaipėdoj, nes tuo metu vyko Roberto Petrausko finalas Palangoje berods ir jie žaidė visi Klaipėdoj. Gal ir pats buvai tikriausiai. Kelintais metais, nes aš seniai nustojau. 13, žodžiu. Ir aš sėdėjau prie vieno stalo su Dirmeikiu ir kalbėjau, o kas čia toks ten kažkoks sėdi, neaiškus, po to žiūriu, ten jis čempionas. Tai žodžiu, ir po to kaip sus, ties 50 gal kažkur sustojau, aš ten daugiau ir niekada nebe, nes man trūka labai bazinių žinių, aš neturiu visiškai bazinių žinių ir man, tai žodžiu, po to mečiau šitą reikalą, nes supratau, kad neįmanoma man. Tiesiog reikia laiku sustoti. Jo, visais, bet nesvarbu, kurią temą laiku sustoti tikrai naudinga yra. Nes aš, pavyzdžiui, po to pamačiau, kad, tarkim, ten, va, ten, pas tave ten buvo 90 kažkritaškai, man atrodo 98. Ne, aš buvau kažkiek 100 surinkęs, 100 kažkiek, tai jo. Bet po to pamatau, kad ten yra Britai ten, kuris dar 2 daugiau žaidė. Jo, bet čia man dėl to ir... Aišku, sutinku, kad ten, kodėl žmonės yra jau, kurie žmonės atsiklopedijos, iš to gyvena, bet nu, man tai nėra labai įdomu, aš nei ten specialiai ruošiausi, nei ką. Nuėjau, atsakiau, aš dar turėjau labai didelį ginčą, prezidentą, dėl to, kad angliškai aš atsinėjau ir ten buvo klausimas apie Sicilijoje išpjautus prancūzus, ten 1409 metais, kai buvo tas sukilimas vietinio žmonių prieš prancūzus, okupantus, kaip pavadintame dabar, ir aš prašiau, kad sicilietiškos mišios, tai vadinasi, nes ir buvo jos per vakarinių mišių metu, mišių paskelbta, kai varpai suskamina ir visi puolė ten jos galabyti. Ir man neužskaitė, nes ten reikėjo prašyti, kad mišparai, nes tai vakarinės mišios mišparų atsiras pavadimas, Sicilian Vesper, ir dėl šito man neužskaitė, tai aš tada buvau labai piktas jaučios, kad iš manęs pavogė tą
tašką, nes aš žinojau tą faktą. Bet ir tai šiek tiek suklydavo įvardamas kategoriją. Bet vėlgi, man patiko tiek protmušiai, tiek tokie čempionatai tam tikrą laiką, tam tikrą gyvenimo etapą, kai aš pajutau, kad eiti kiekvieną pirmadienį į protmušius, nu man jau tampa darbu, tai iškart mečiau ir daugiau niekur ir nebevaikštau. Tai man irgi šiaip panašiai buvo, nes aš dirbęs nemažai metų su jais ir ten kurias klausimus, tai aš tiesiog vienu metu pajutau, kad aš tiesiog bandau, pavyzdžiui, skaitau knygą, aš bandau įsiminti kažkokias datas, kurių nereikia. Jo, tas iš viso pradeda tave siutinti, kad arba ar tas, ir tu skaitai knygą, o čia fainas klausimas gautas, o ne, nu nereikia šito paversti ten, nereikia malonumo paversti darbu. Jo, tai aš nusprendžiau visiškai nebeit, nes man tai nėra viduriuką, aš arba metos visiškai į tą pusę, arba visiškai... Ne, aš tai ne tai, kad visuomet visiškai mešiuosi, bet tiesiog šiaip, nu, pagalvojau, aš noriu pirmadienį kažką kitą veikti. Bet aš prisimenu, būdavo, kai ateidavom ir visai būdavo ten o mažiuko komanda, nu, žinai, ir ten būdavo, pavyzdžiui, jūs ten sėdėt kur nors ir ten žiūri ten tos. Tai tą stalą, ar ne? Ten o Marzevičius, ten kitur, ten Puklevičius sėdė, ten žinai, žiūri, kur vieną turą aplinkiai kur nors ten iš šešių. Jo, ir toks. Jo, aš tai man buvo geriausias vieną kartą turas, kai pas mane nesusirinko komandą, aš vieną žaidžiau. Ir pasirodė. Jo, bet ten dėl to, kad buvo knyga, jo, Pentrai pasaulio karo, kur aš vienintelis buvau skaitęs. Dar buvo ten, man atrodo, žmonės buvo pora iš Tyto Albos leidyklos, kurie recenzavo ją, bet supratau, kad neperskaitė. Aš dar noriu šiek tiek grįžti jūs, man kadangi patinka šiaip ta visa podcastų kultūra ir kaip viskas vyksta ir taip toliau, jūs buvot vieni pirmųjų. Pirmieji. Ar ne? Mes buvom pirmieji. Auksiniai berniukai. Totaliai pirmieji. Jo. Podcastas egzistavo toks. Kaip tuo metu buvo sunkiai žmonėms įtikinti, kas tai yra? Aplamai pasakyti, kas ta tinklalaidė podcastas yra. Nes, gerai, aš neklausiau. Aš iš vis net nežinau, kad toks dalykas buvo egzistavęs, kol man Airdas nepasakė, kol mes patys nepradėjom kurti, kad yra toks žinai dalykas. Tai va, aš dar noriu trumpai užbėgti, kad buvo Bairis, jūs tuo metu, kai darė tą podcastą Auksiniai berniukai, ir dalyvavo nacionalinį viktorinai, pamenu, iš pirmų keturių vietų jūs tris užėmėt. Ir Justinas Žirinskas dar įsitilpė. Jo, buvo. Iš keturių, taip, trys geriausi vieno podcasto vyriai buvo. Aiškinimo, tai mes, kad kurio, nelabai ir aiškinom patį terminą, kas tai yra. Nes ryškiai, man čia toks dabar, aš taip galvoju, kad aš galvoju, kad aš pamatysiu spėti, kad šitą idėją pasiūlė Tapinas. Jo, jis pasiūlė. Nes jis toks yra amerikietis, žinai, kad taip va. Jo, jis pats jau klausė tuo metu podcastus ir buvo taip, kad mes važiavome jo knygos pristatymą į Kauną. Paulių mes šiaip pavežinėjome, nes jis šiaip važiavo į Kauną kažkiek. Ir visą kelią malėm šūdą. Ir žvengėme labai daug. Ir jis po to sakė, o kodėl mums sako, to neįrašius šitą dalyką. Čia yra grinai family guy, turi sceną. Lygiai tokia pačia. Jis sėdėjo prie stalo, šnekėjo nesaunęs, jeigu dėl mums šito neįrašius. Ir mes tada pradėjome rašinėti ir aš net nebesinu, kodėl baigėme. Bet šiaip geras buvo. Aš žinau, kad mes perėjome į antrąjį sezoną ar trečiąjį sezoną, gal ar antrąjį trečiąjį sezoną, tada padarėm vieną podcast, vieną laivą padarėme tamstoje su Marijonu, kuris taip iki galo nesuprato, ką jis čia veikia ir kas čia vyksta. Jo, ir po to kažkaip baigėsi viskas. O kodėl net nežinau. Gali būti, kad tiesiog, man atrodo, panašiu metu Laisvės TV užsisuko. Ir tada Andris tiesiog laiko nebeturėjo. Gali būti. Aš paminu labai gerai vieną epizodą, šiaip man labiausiai yra strigęs, kai jūs galvojate vieni kitiems pravardės ir kaip, jeigu būtumėt graikų krepšininkai, tai tu Ambrozevičiai sugalvoja geriausia Ambro Kefalidis, atsimenu. Aš visą gyvenimą atsiminti, man čia yra geriausias bairis. Kaip jogurto pavadinimas irgi, kur Lidlas gali tokį jogurtą išleisti. Tai jis vadintų Amfor Kefalidis. Tai vat. Ir ten buvo dar toks netgi VTF prieš VTF netgi, turbūt dar toks, nu, medinį bairį visokie darydavo labai ir... jo, dar. Bet VTF irgi panašių metų, man atrodo, atsirado. Labai panašių ten, jo. Nes tiesiog labai įdomu žiūrėti tą raidą, nes mes kartais pradžiai, kai mes tik pradėjome, susidūrėm su tais keblumais, su rėmėjais, tarkim, kaip reikėdavo aiškinti, kas yra tas podcastas ir kokios tos reklamos gali būti. Ten ir mes neišaišinom, man atrodo. Ir taip baržomis atsintė mums nemažai vandens. Ir tiesiog tą tokią... iš vis, mes su Lastausko tada irgi buvom šnekėję ir apie tą Lietuvos visą kultūrą, sakykime, tų influencerių ir podcastų, mes esam independent šalis. Lyginant su Estija, Latvija, jie neturi
tiek daug tokio turinio kokybiško, aplamai tos visos kultūros, kaip mes patys save išlaikom. Mus gali uždaryti. Gali uždaryti visiškai, mes generuosim turinį iš savęs. Tai gal teko girdėti, va čia į temą irgi, kur pasakė komikai. Tarkim, kai buvo dealai su PlayStation'ais, su Sony, tai palyginimai mūsų komikai, ten Katleris gavo stonkus. Tuo metu PlayStation'o penkto gauti buvo neįmanoma niekur. Deficitas. Jo, ten Katleris gavo stonkus, pas mus daug labai influencerių komikų gavo PlayStation'o dovanų. Estijoje visi žymiausi komikai gavo vieną PlayStation'ą per visus ir turėjo pažaisti, kelti storį ir duoti kitam. Tai toks čia palyginimui. Latvija irgi, man atrodo, panašiai. Aha. Jo, iš kitos pasis gali pasakyti, kad šalis mūsų didesnė, o knygų tirašai Estijoje ir Latvijoje yra tokie patys kaip mūsų. Ane? Jo, tai yra skaitančių žmonių procentas yra didesnė. Bet čia gal susijęs tų, kad jie labiau intravertai. Nors antravertus pasižiūri, ten, kur tikrai intravertiškas šalis, tai irgi be galo daug turinio deranuočios, nu skandinavai ten, kiekvienas atrodo, arba knygą rašo, arba grupėje groja. Jo. Tai pas mus, šiaip grojančių irgi gausėja ir daugėja muzikos irgi vis daugiau, bet... Mes podcastą darom. Lietuviai daro podcastą. Mes, nu, Lietuviai podcastą arba Instagram'e kremukus stumdo. Gerai, aš dar pamiršau vieną klausimą apie tai. Apie tavo knygas parašytos. Ar aš dabar su man to kalbėjau važiuodamas? Kol kas. Jo, tai viena, ar čia yra tiesa, nes aš pamiršau pagooglinti, nes mes tiesiog diskutavom. Ar tiesa, kad apie naftą esi knygą parašęs? Ar Azerbaidžiano naftą? Jo, ten yra... Veiksmas vyksta Kaukaze. Ai, Kaukaze. Kaukaze aplinkui, pagrindinis dalykas jo ar nafta susijęs, su nafta, vadinasi, sėkmės mokestis. Tai yra geresnė knyga už pirmąją, bet jis tiek dar labai bloga. Tai dabar perrašinėjo trečiąjį romaną. Tikiuosi, jau visiškai, kad jis jau bus užbaigtas. Dar turiu šiemet parašyti spektaklį vieną iki rudens atiduoti ir dar vat, pirmadienį einu išnekėtis dėl scenarijos kompiuteriniam žaidimui. Jo. Tell me more about that. Ne, tai aš dar negaliu nieko pasakoti, nes pirmadienį dar gerai, išnekėtis. Gerai, tada labai paprastai. Jo, tai čia vat, tai tu rašto darbų kaip ir pakanka. Ar turėsim lietuviškai Last of Us? Ar čia... Serialą? Ar čia... Žaidimą. Ai, žaidimą. Palį žaidimą istoriją. Ne, aš nemanau, ne, jis kitoks. O čia telefonai ar konsoliai ar PC? Nieko nežinai. Aš man atsiuntė tai mažą labai pičą ir va, turiu pirmadienį dėl šito pasikalbėti. Aš dar pats nežinau, ar darysiu tai. O koks Lietuvoje yra tiražas knygos, tarkim, kurių skaitama, kad jau paėjo? Tai 2000? 2000, ne? 2000 tai yra bestselleris jau, užtenka. Ir kiek galima uždirbti, tarkim, autorių iš 2000 tiražo? Iš 2000 tiražo autorius gali uždirbti, jeigu geras autorius, tai yra gavęs didelį procentą nuo viršelio kainos, ne nuo viršelio, atsiprašau, nuo didmeninės kainos, nes viršelio ten labai daug užsimeta knyginas. Dar daugiau, nu, tikrai, nu, tai autorius gali užsidirbti, nu, 4 000 eurų. Čia yra nesveikai mažai. Čia yra maži pinigai. Jo, bet jeigu tu esi toks autorius kaip Sabaliaus skaitė, tu gali iš knygų tikrai gyventi. Nes jos bendrė visių Silvarerum ir Petro Imperatorio tiražai, čia, man atrodo, 100 000 yra pasiekę ir viršė visų knygų. Tai čia jau tikrai laisvai gali šito gyventi. Nes man to, Justinas Žilinskas pasakojo, kad jam ten vienos knygos maždaug lieka, ar ten po eurą lieka, ten jau grinai... Jo, bet jeigu mes paimam knygos kainą, ar ne, tai tą knygos kainą mes iš jos išimkime, anksčiau buvo tarp tai koks... 15-20%, dabar tikrai 30-40% yra knyginas, kas savo pasilieka. Tada po to lieka leidikla, iš kurio leidiklos išlaidos, tai yra popierius, spausdinimas, viršelė, rinkodara ir taip toliau. Ir tada jau kiek leidiklos pernas pelnas ir autorius. Ir tai leidikla dažnai lieka nuostolyje, dėl to pas mus tiek leidžiama daug pavadinimų, kad leidikla žaidžia loteriją. Tikiuosi, kad bent su vienu pavadinimu pataikys, ypač verstinės literatūros. Ir kad žinai būna, kad nepataiko su garantuotais bestselleriais, tiesiog pas mus iššauna knyga, kurio ten nebuvo nieko. O čia tikrai iššovė. Labai sunku tą... Sudėtingas biznes. Mano patys mėgstamiausi lietuvių leidimai yra Vagos. Žinai, tai būtent ta Vagos yra leidimo serija visų filosofinių, įdomiausių, ten klasikinių... Nežinau, gal pas... Labai spalvoti medžiginį viršelį. Medžiginį viršelį, jo, tokių pastelinių spalvų kartais būna, ne? Malonu, tiesiog yra, pats popierius yra, kur... Tikrai, keista, kad man vietas, amžinatės, tokių nebuvo įsigijęs ten, nes jis mėgdavo filosofiją ir
pastelinės spalvas, bet ne, kažkaip ir, ir yra Pegaso, tai, bet ten yra tas jau labiau grožinės literatūros. Jie turi savo irgi tą seriją išleidę. Yeah. Tai netgi malonu yra čipinėta. Tiesiog paėmė ir... Nu, aš tai, sakau, visas mano knygos yra Kindle, išskyrus tas, kurias atsiunčia leidyklos, kad paskaityti, perskaičiau, recenzuočiau, arba kad reikia autorių pakalbinti apie knygų mūdę. Tai tik tai tos yra papirinės, o šiaip tai viskas Kindle. O šiemetinė knygų mūgė... Yra, tu turiu keturis šituos, keturis pokalbės turėtų moderuoti. Yra kažkur gal rekomendacijų? Nu, aš kalbinsiu Jaroslavą Melniką, kuris pravėjo tokio Lenkų distopininką, kuris, ačiū jam, būtent dėl jo aš turėjau perrašinėti knygą penktą kartą savo, nes radau labai daug panašių dalykų ir nenoriu, kad būtų apkaldytas plagijatų. Mm-hmm. Perskaitę galvoja, blemba, jau spėjo. jau parašė ten. Tai, jo, tai apišnekėsime su perėjo tą knygą, tai visat būsiu aš. Po to, šiaip yra gera knyga, nu nežinau, tas paimai gal studentams, absolventams tai nebus nieko naujo, bet Mato Maldeikio yra ten visai gera knyga, kad apie pasaulio pabaigos istoriją, tai yra apie visą tai, kas vyko pasaulyje po Bretton Woods'o susitarimų ir kas gali vykti toliau. Tai žmonėms, kuriems reikia kondensato užsienio politikos, tai labai geras kondensatas. Tai jie bus, po to Gedimino Kavaliausko knygą aptarinėsime Tankų mūšiai Šiaurės Lietuvoje, čia apie antrojo pasaulio karo pradžią. Ir dar kažką turiu. Žinau, kad dar vieną tikrai turiu, kad turiu dar kažkokią diskusiją ir neprisimenu. Ne, jo, kažkokį moderavimą, bet net nepamenu su kuo ir apie ką. Ką jau čia podcastas pabaigą, ar ne? Nebekankinsim. Ir tada dar paprašysim, galbūt, žinau, kad mėgstu serialus, sakai, žiūriu. Gal rekomendacija serialo? Šiaip aš, aišku, galiu rekomenduoti visiems žinomus serialus, tai kodėra, bet nelabai bus tai įdomu, nes visi jau ir taip bus žinos. Man visai patiko serialas Sid, tai yra ispanų serialas apie tokį, kuris buvo legendinis karžygys, Sidas. Iš tikrųjų, tai yra buvo žmogus realybėje, tai kartais jis kariaudavo už Maurus, kartais už pačius ispanus konkistos metu. Tačiau labai neblogas pat istorinis serialas. Dar šalia jo galiu dar kitą pridėti ispanišką serialą, kur vienasi La Catedral de la Mar, tai yra jūros katedra, tai yra apie Barcelonos katedros statybą. Ir ten tikrai apie žmonės, kurie buvo gildyje, kurie statybos katedrai, šitas katedros statybai nešė akmenis, kurie, matau, 23 km nuo Barcelonos ir visi jas nešdavo ant pečių. Ir aš galvojau apie kantrybę to meto žmonių, kurie vat, norėdavo vis tiek išaukštinti dievą, jį pagarbinti ir sugebėjo tokias dalykus dėl to daryti. Ir tiesiog labai neblogas irgi serialas. Tai va, du ispaniški. Labai nestandartiniai. tai labai įdomu. Tai ką, ačiū aš tau, labai mėgstu istorinius serialus. labai ačiū, su mumis buvo Aidas Puklevičius, pradžioje pristatėm, tai tikrai pasiekit kultūros žmogus ir turi įdomių laidų ir prikūręs dalykų visokiausių, tai ačiū labai Aidai. Ir pralaužėm vieną šaltą. Netrukus sugrįšim. Netrukus sugrįšim su pralaužimais, bet manau, kad šiandien pralaužėm. Ačiū tau. Iki.